Labas vakaras, gerbimieji, penktadienio vakaras, įsijunkite, jūs vilniečiai, aišku, sėdi kamščiuose, kurie nejuda, bet įsijunkit savo mobiliakus ir dalyvaujam, todėl kad šiandien mes keliam jums klausimų, jums, kurie galit mums paskambinti, na, kokią dydžio kišius moka už šitą vertybinę užsienio politiką, kuri netrukus mums kainuos kaip vidutiniškai pusę milijardo eurų. Minimum. Tai va, tai bent jau čia vienarių metų kaina. Tai o kokius kišius jie gauna, nes šiandien Kęstutis jums paviešins tokį dalyką, kuris parodo, kad na tie patys architektai šito viso košmaro, kuris buvo padarytas per trumpą laiką iš užsienio politikos mūsų ir santykių su visu pasauliu, iš tikrųjų gauna naudos, gauna konkretų žmonės naudos. Mes jums juos parodysim, netgi parodysim mūsų žmonės Taipėjuje, kas yra labai svarbu. Taigi, nuo pat pradžių, trumpai drūtai, turit versiją, kas ir kiek jama. Prašom skambinti, nedelsiant ir trumpai drūtai sakyti, vat, ima, neima, ir jeigu ima, tai kiek. Ir kaip atsilygina. O gal yra tų, kurie galvoja, kad, pavyzdžiui, tai yra tikrai vertybinė užsienio politika, ir tai jinai yra neįkainojama, ir niekas ten nieko neima. Irgi skambinkit, irgi įrodinėkit šitą tiesą. Mums reikia išsiaiškinti, ką jūs galvojat, ir ką, mes tai jums papasakosim. Labas vakaras, mėla Rūta, labas vakaras, mėlio TV žiūrovai, malonu, kad susitinkam vėl, žiūrėkit mūsų kanalą, prenumeruokit, dalinkite, spauskit patiktukus ir būtinai skambinkite mūsų laidą. Pradedam, Kęstutį. Na, šitas, jūs labai gerai pasakėte, pats papasakokite apie varstotą ir Kiniją. Na, iš tikrųjų susidaro toks įspūdis, vat stebint paskutinių savaičių įvykius, kad, sakykim, Kinija įdėjo, Lietuvą ar, nežinau, galvą. Lietuvos ranką, Lietuvos galvą į varstotą. Ir kiekvieną savaitę jinai tai pasuka, vieną ratą arba du ratus apsuka rankeną, kad tas spaudimas pastoviai didėtų. Tai, sakykime, mes praeitą savaitę savo laidoje komentavome apie tai, ką padarė naujo Kinija santykiuose su Lietuva ir mes tiesiog pranešėme, kad Kinija perspėjo trečiųjų šalių verslo subjektus neturėti verslo santykius su Lietuvos Respublika. Ir mes tai įvardinom, kad ant Lietuvos buvo Kinija numetė atominė bomba. Tai aišku, perteklinė prasme, bet pagal ekonominius nuostolius bijau, kad tiesioginės to žodžio prasme. Ir dabar ką mes turime? Dabar mes turime tai, kad šita numesta atominė bomba, jinai jau pradėjo skleisti radiaciją. Taip. Ir pradėjo skleisti radiaciją pilnu tempu. Tai sakykime, apie kokios yra šitos savaitės naujienos. Tai leisiu savo pacituot Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidentą Vidmantą Janulevičių. Sąrašas įmonių negaudančių užsakytų prekių iš Kinijos arba negalinčių išsiųsti į šią rinką savo krovinio ilgėja kasdien. Verslas tikisi, kad įsitraukus Europos komisijai situaciją pavyks užglaistyti. Tačiau šiuo metu vis labiau nerima kelianti tendencija. Kinijos spaudimas per Europos partnerius. Ta prasme, jisai stiprėja. Ir pirmieji apie tai prabilo tekstilininkai, dabar jau apie tai garsiai kalba Lietuvoje veikiantis automobilių dalių gamintojai. Jie net nuogąstauja, kad gali prarasti didžiųjų automobilių koncernų užsakymus. Paskui aš išvardinsiu, kokie tai yra koncernai ir tai iš tikrųjų kelia, nenoriu minėti to žodžio siaubą, bet didžiulį nerimą iš tikrųjų. Ir vėlgi sakykim taip, ką sako pramoninkų konfederacijos prezidentas, kad kol kas nieko gero, pavieni atvejai praslysta, ta prasme praslysta prekių tiekimas į Lietuvą. Nežinau kokiais būdais, bet dauguma stovi. Laukiam sprendimo iš Europos komisijos diskusijų ir argumentavimo. Nu tai čia tokia diplomatinė kalba, nieko neįžeidžiant, bet paskui matysim, kur link eina ta pati Europos komisija. Ir taipogi prezidentas ponas Janulevičius pramonininkų, jisai informavo, kad pirmas konkretus atvejis – Prancūzijos bendrovė perkanti produkciją iš Lietuvos tekstilės įmonės, o vėliau dalį jos išvežantį į Kiniją įspėjo lietuvišką bendrovę, kad bendradarbiavimas nuo naujųjų metų gali nutrūkti. Tai, sakykime, kai mes kalbam apie tai, kad mus parems Europos Sąjunga, arba taip leisiu savo, atsiprašau, galbūt negražiai pajokauti, bet tą įžymėje
Ostapo Benderio frazę, kad vakarai mums padės, tai bijau, kad nepadės. Bijau, kad iš tikrųjų nepadės, nes, sakykim, vėlgi, ką komentuoja, kaip komentuoja tą atvejį Lietuvos aprangos ir tekstilės asociacijos prezidentas, ponas Kęstutis Daukšys. Tai jisai patvirtino, kad jam yra žinomi trys tokie atvejai, kaip partneriai iš Prancūzijos, Vokietijos, Niderlandų, visos Europos Sąjungos šalis. Įspėjo Lietuvos įmonės, kad kitais metais jos jau ruošiasi nepirkti lietuviškos produkcijos. Tiksli citata. Kontraktai galioja iki metų pabaigos, tad iki metų pabaigos jie bus vykdomi, bet kitiems metams tikriausiai gali būti nepasirašyti. Taip mano Kęstutis Daukšys. Kai pasirodė trikdžių įvežti į Kiniją lietuvišką produkciją, visiems atsirado baimė. Jau yra realūs pasakymai įmonėms, kad iš jų produkcija greičiausiai nebus perkama. Toliau dar įdomiau, kad panašių užuomenų sulaukia ir kitų sektorių įmonės. Kaip komentuoja asociacijos Baltijos automobilių detalių klasteris pirmininkas Giedrius Valuckas. Jisai vėlgi sako... Verkė Valuckas. Taip. Verkė. Jisai sako, taip, bet tai iš tikrųjų yra baisu. Jisai pasakė labai paprastai, kad Kinijos sankcijos palietė ir Lietuvoje veikiančias užsienio kapitalo automobilių pramonės įmonės. Nes jų klientai yra didėjai automobilių koncernai. Ir jie Kinijoje negauna reikiamų komponentų. Ir kaip kad tvirtina ponas Valuckas, tos Lietuvoje veikiančios įmonės, kurių dalis užsakymų nors ir mažai eksportuojama į Kiniją, jos atsidūrė aklavietėje. Ir kokia kalba eina apie baudas ir apie, sakykime, netikimus dėl galimo bankroto, dėl produkcijos nepardavimo. Tai tos Lietuvos bendrovės, kurios yra sudarusios sutartis su tokiais žaidėjais, va čia prašau įsiklausyti, Volkswagen, Toyota, Volvo, BMW, Daimler, nu, čia Mercedesas taip, tautoj plačiau žinomas. Tai jeigu jiems Lietuvos įmonės, kurios turi kontraktus, laiku nepateiks produkcijos, o kad pateik tą produkciją Lietuvos įmonės turi gauti detalės iš Kinijos, tai baudos gali siekti maždaug tokios, kad nuo užvėlavimo nuo 60 iki 150 tūkstančių eurų, čia ne per dieną, ne per mėnesį, per valandą. Tai yra bankrotas. Tai yra bankrotas. Totalus. Tai yra totalus bankrotas. Nu, tiesa, išlyga galbūt šiek tiek padės draudimas. Bet tai vėlgi, jeigu draudimas mokės tokias sumas per valandą, tai mes įsivaizduokim, kiek gali, sakykime, mum pakil draudimo kainos tai pačiai civilinėje atsakomybė ir kitiem dalykam. Nes tai tada jau gali privest draudimo bendrovės per bankrotą. Sakykime, ir ponas Valuskas labai aiškiai pasako, kad asociacija jau sulaukė rašto iš vienos didžiausių Vokietijos automobilių asociacijos, vienijančios didžiosius gamintojus, kuriuos aš ką tik paminėjau, tai tavo tokie koncernai kaip Volkswagen, BMW, Daimler Benz ir panašiai. Ir jame prašoma paaiškinti situaciją. Kad Lietuvos įmonės paaiškintų situaciją, ar jos gali užtikrinti kontraktus ar negali. Jeigu nėra komplektuojančių detalių iš Kinijos, kontraktų užtikrinti negalės. Ir toliau vėlgi cituoju poną Valucką, vienintelė išeitis gamintojams yra nebegaminti komponento Lietuvoje. Čia tiem didėsiam koncernui. Jei greitai nesprendžiama ši situacija, tai jeigu Lietuva nesugeba išspręsti situacijos, o panašu, kad jis nesugebės, tai reiškia tie didieji koncernai, tie, kurie turi kontraktus su Lietuvos įmonėm, jie paprasčiausiai jas nutrauks. Tai vėlgi, tai yra bedarbystė, tai yra įmonių bankrotas ir panašus dalykai. Tačiau, leiskite įsiterpti, įsivertinusi save, 5 dienas vertino premjerė, braukė, ir pasakė, 98% viską, ką planavo, padarė. Vadinasi, šitą jinai buvo suplanavusi. Bankrotų banga, kad jie šitaip sušiks prieš pat kalėdas, sušiks visą įmanomą. Visiems sukirs. Absoliučiai. Ir mes paskui prieisim prie dar toliau komentuodami situaciją. Ten yra detalės. Dundulis verkė, sako, po 3-4 metų čia viskas bus. Čia bus pelenai iš viso. Čia nebus, jie sako, galėsit išsirinkti kažką tai vietoj šitų bepročių. Ir paskui pasakysim vardanko. Kame rinkti. Taip, mes jau uždavėm tą klausą. Vardanko tas viskas bus. Ko jūs tylit? Ko jūs tylit? Po to, kai mes pasakysim, kuo jie ima, jau bus neįdomu klausyti jūsų nuomonės. Tai jūs dabar pasakykit, kaip jums įsivaizduoja? Kaip jūs įsivaizduojat? O tai, pavyzdžiui, Gabri,
Už kiek galima nupirkti? Va, tai, kad jisai va šitokia, sutrenktų tokį idiotizmą su to Taivanu, Taipėjų, Matuka, Maldeikiuka. Maldeikėlė, už kiek? Adomėną Mantą, užsienio reikalų viceministrą. Mes prieisim iki jų. Mes prie jų prieisim. Ir sakykime, dar viena labai svarbi citata mano galvoje yra taip, kad ką pasakė Lietuvos inžinierijos ir technologijų pramonės asociacijos vadovas Darius Lasionis. Jisai... Irgi tą patį sako, kad Europos užsakovai gali imtis priemonių ir imti ieškoti kitų gamintojų Europoje ir kitose šalyse, jeigu matys, kad Lietuvos gamintojai negali dalyvauti globaliose tiekimo grandinėse ir tiekti prekių į Kiniją ar kitas šalis. Ir čia jau tiksli citata, nes užsienio klientams svarbu patikimumas ir gebėjimas užtikrinti gamybą ir tiekimą ilgalaikių laikotarpį. Ir pagal jį yra viso labo dvi galimybės. Pirma, pozityvi. Pavyks mūsų šalies valdžiai ir Europos komisijai išspręsti šitą konfliktą su Kinija. Ir Kinija nebedarys jokių trikdžių įmonėms tiekti produkciją ir išmuitinti prekes. Realu tai? Ne. Jeigu mes neatsiprašysim Kinijos, ta prasme, mūsų valstybė, didelis gilus tai reveransas. Jokio šansų. Bet princai, princai jiems nesilankšto nugaryti. Jie, nu, diplomatija yra neįduona. Nu, jie tik prieš dedulę gali nusilenkti. Nu, prieš dedulę tu tiklim dedulį. Tai kadangi dedulė irgi toks jau dabar jau taip susuktas truputį, tai jau kitaip neišeina. Bet taip, aš žinokit, jūs labai rimta, aš tai sakyt, vat kiek šitų visų, Janulevičius, vat mane iš to, ką jūs pasakėt prieš penktadienį, man labiausiai įstrigo vienas faktas. O, aš pasakysiu, kodėl aš liūdus. Po skambučio. Dėl Janulevičiaus. Labą vakarą, prašom sakyti, už kiek jiem parduoda Lietuvą, kaip jūs manot? Kokie kišiai, kokie dydžio? Pakartoju klausimą. Klausimas yra toksai, už vertybinę šitą užsienio neva politiką, kuri dabar kainuoja verslams, pramonė ir taip toliau, ar ima kišius mūsų gerbiami politikai? Negerbiami. O, aš pati. Jūs buvo laida su Nida. Prisimenat, aš jums gaminau, aišku, neprisimenat, sačiau Kestutį. Taip. Jūs, tai, jums sakiau, kad tai yra įsakymai, kurie gaunami ne iš Lietuvos, už Lietuvos ribų. Ir jie yra vykdomi. Tai nėra jokių kišių. Atsiskaitoma su jais yra priešiant tą varginą tautą. Bet aš labai atsiprašau, aš leisiu jums užduoti savo dar vieną klausimą. Kas duoda tuos užsakymus? Mes irgi galvom, kad užsakymai eina, bet iš kurios pusės. Kad jūs duoda? Taip. Kas? O, aš padėjau paskaitykit Džono Perkinso knygą Ekonominis žudikas. Ir pamatysit, kas jūs duoda. Tai jūs pasakykit, nes daugybė žiūrovų neskaitė tos knygos Džono Perkinso. Pasakykit, kas užsako? Nu, važiuoja pirmiausiai su čemodanu pinigų. Po to, jeigu tie pinigai nepriimami, kaip buvo Gvatemaloj, Čilėj 72 metais su Ariandė, tai ir Uruglajus, taip toliau ir panašiai, po to atvažiuoja kiti, jau ne su čemodanais, o su pistoletais. Ir tada dienos ar mėnesį yra suskaičiuoti. Tai ta klaiki baimė ir varo juos pirmin. Bet tai kitos Europos Sąjungos valstybės jos draugauja su Kinija ir kaip tik tas, sakykim, spaudimas mūsų pramoninkams išeina būtent iš Europos Sąjungos valstybių. Tai kas tas užsakovas? Prie ko čia Kinija? Jei dar duodas įsakymas mažiausiam šuniukui loti. Tai kas tą įsakymą duoda? Globalus žaidimas, nu? Na, ačiū Jums už Jūsų versiją. Labai yra, nu, labai ačiū. Prašom ir kitus žiūrovus drąsiai skambinti ir sakyti savo versijas. Vat atėjo versija, kad, nu, yra užsakymas iš šalies ir šitie už dyką atidirbinėja. Taip, bet vėlgi įdomu, nes, sakykim, aš bandžiau išpešti atsakymą, aš nujaučiu, kas tą užsakymą gali duoti, bet, sakykim, tai iš tikrųjų jis nėra iš Europos Sąjungos, jis Europos Sąjungos įmonės, nu, gigantai, tokie kaip ten BMW, Daimler ir kiti, jie, kaip sakoma, kaip tik kelia Lietuvai pretenzijas, kad jinai neužtikrino tiekimo. Ir, sakykim, antrasis jau blogesnis scenarijus. Jeigu Lietuva neatsiprašo. Tai dėl Lasionio vertinimų yra tai, kad įmonės tiek lietuviško kapitalo, tiek užsienio visų pirma praras užsakymus. Randa užsakymą toliau. Sumokės baudas užsakovams už nepateiktas prekes. Tai būtent tiem didiesiam Europos koncernams. Antra, užsakymai ateityje bus perkelti kitoms įmonėms, kitoms gamykloms, kurios gali būti Europoje. Nu, pagaliau Azijoje ar Kinijoje toje pačioje, bet Europoje taip pat. Ir trečias, šalies ir verslo rizikos vertinimas, patikimumas
bei galimybė pritraukti užsienio investuotojus, kurie norės vykdyti globalią prekybą, bus pakirstas. Nebebus tokios galimybės, nes atsiranda visiškas nepasitikėjimas. Priimam žiūrovą. Priimam žiūrovą. Labą vakarą. O jūsų kokia versija? Labas vakaras. Sveiki. Galima įsiterpti su versija. Be abejo. Na, prašom, be žinoma. Abejo, klausom jūsų. Kas vyksta. Nu, man atrodo, vyksta tolimesnis Lietuvos kaip valstybės iš visų mūsų naikinimas. Nu, pažiūrėkite, kaip prasidėjo. Laivynas prekybinis 8 milijardai, kartu su pastatais, vat, 8 milijardai rublių, vienas kapitonas ten, nu, kaip sakau, žinomas, paskaičiavo, mažiau kėlė veltui, nu, veltui, kad viskas buvo. Paskui ten BSV, viskas, visi grįvimai, viskas, viskas, visokie sprogdinimai. O dabar, nu, man atrodo, čia, kaip sakau, Landsbergiukas ir Landsbergis, žodžiu, negalėjo sugalvoti. Čia kažkur tai sugalvota kiečiau truputį padaryti, kad Lietuva su šitą kinį. Netrodo jie labai kieti, taip. Bet, jo, jūs manau, kad su kažkas tai iš išorės jiems sugalvojo šitą plano kuligamą. Suprantate, kas yra. Žodžiu, rytoj per NTV mir vėl rusai girsis, nu, kažkokia moterėlė, kuri ten šnipinėjo, ten kažką daro, super didvyrį sugrįžta. Aš jums sakau, po 10-20 metų parodys, kaip Lietuvą naikino. Va, čia jau karščiau. Ačiū su žiūrėjimu. Man atrodo, kadangi kadrai parinkti buvo Landsbergio ten, vėl špijonas rusų Landsbergis, vėl špijonas Landsbergiukas, nežinau. Jo, čiagi buvo parinkti žmonės, kaip sakoma, ne koks Petkevičius, kad būtų Seimo pirmininkas, buvo, kaip sakoma, Lietuvos žodis šito persitvarkymo, ne. Lietuvos, kaip sakoma, persitvarkymo. Tai jūsų manimu po 10 metų į Rusiją sugrįš šitie veikėjai, kuriuos jūs paminėjot? Pulkininkas ar pulkininkė sugrįžt. Pulkininkė, kadangi didvyriai. Įdomios prognozės. Įdomi prognozė. Man atrodo, visokių čia bus. Visokių čia bus. Ačiū jums labai. Bet Lietuva sulaikinta. Dar žinote, milijonai išvijo. Nu čia, kai sakoma, kad šitokie ir nieko, kaip sakoma, žmonės mes pylim, nu, gal tam. Aš, pavyzdžiui, būčiau saugumo pirmininkas, tai paimčiau savo chebrą vadinamą darbuotojas, apsiginkluotų replėmis, dildelėmis, aš tai, nu, kai sakoma, lėtas žmogus negaliu, ir kad jie sužinotų šitą, kaip sakoma, biškį kai ką patardytų. Jau, kai sakoma, trečio laipsnio tardymą padarytų. Nu va, bet tai čia bet kam gali kokiam nors ten celofanui padėgti, bet kaip Sijona, bet... Ai, nu ten vargšiu, bet tiesa. Ne, tai... Zemkite, čia jau mes priėjom iki komiškų dalykų, jeigu nukrypsna nuo temos, kalbant apie šitos dalykus. Sako, žiūrėk, čia celofanas, čia toks, jūs labai zemkite tokių dalykų, visokių paleckiukų celofanų ar ten kitų, nu nes paskui naudojate. Oi, žinokite, mes esam laisvi kaip vėjas, kaip Binkio vėjas pavasarinės. Taip, kad mes, oi, galim, mes tokie neprognozuojami, kad mes dar visko parodysim. Ačiū jums labai už patarimus ir už jūsų versiją. Tai vat, galutinė konstatacija po Novalusko, kad tai nepaprasta sankcijėlė, čia vat apie tuos tą veikimą trečiose šalise Kinijos. O pakankamai apgalvotas žingsnis, strateginis ėjimas, turintis gilius padarinius. Daugelio su šia situacija susidariusių verslininkų nuomonė taip įgarsinta. Tai yra ne jo viena. Man viena tada Facebook'e už Ingridę labai priekaištavo už mano laikyseną praėjusią laidoje. Sako, kodėl jūs tokia piktdžiugiška, jūs ten tiesiog nesitvirėt kailyje, kaip jums patinka. Žinokit, aš... Ir vėl nesitveriu kailį. Aš dabar galvoju, va šitie visi Valuckai. A, jie stovėjo Tapino tam kelyje. Manau, kad taip. Visame tame. Manau, ir sakė, Tapino mitingė stovėjo. Ir mitingė stovėjo. Kuris ir vyko seime... daug karščiau, negu 75 metrai prie seimo. Taip, vat, ir jie visi stovėjo. Ir jie visi viską darė, kad šitie... Nu, bet tai čia šitie nusikalteliai ateitų į valdžią. Iš principo, dabar yra daromas, realiai dabar yra daromas, jau po to, kai juos paliko, kai Šimonytė įsivertino ir suprato, kad jinai šito še norėjo, tai vat jie pilnai va šitos nusikaltelius atsivedė ir dabar verkia.
Dabar krūvinom ašrom verkia. Ir man, vat, kas man labiausiai patiko iš jūsų paminėtų faktų, aš buvau pamiršus. Janulevičius ir jo įmonė Taip. Gauta už Europos Sąjungos pasistatytą nuliovą. Lygai vietą. Už svetimus pinigus, dabar jisai yra labai turtingas, labai čiki. Kubiliaus dėka. Taip. Ir aš taip įsivaizduoju, toms, jisai ten gamina tos baterijas, ane? Taip, taip jo, ir visi, kita, ten, kita. Visi ten turi pirkti dabar, turi būti gaminto ir taip toliau. Tai, o kiek ten kiniškų detalių? O, aš norėčiau. Pakankamai. Aš manau, kad vat, ir tu ryte ir įnešit lavoną, dabar išsineškit. Janulevičiau. Labą vakarą. Labą vakarą, Ričardas iš Vilniaus. Malonu. Aš tai beveik pritarčiau tam pirmam skambinusiam žmogui, kad įsakymus gauna, bet tas įsakymas toks yra rafinuotas ir paslėptas. Mano galvelė neišnešė, kas, pavyzdžiui, galėjo tą COVID aferą visą sukelti su šimtais tūkstančių vežamų lavonų, kurių nebuvo rodomų, suprantat, paveikslėliai parodyti. Tai technikos amžiuje visgi yra. Aš visoje vaikystėje esu perskaitęs kaimo biblioteką, visas fantastinės knygas, reiškia, tai net jie nenumatė tokių baisių dalykų, reiškia, nors daug panašių buvo, kur, kaip dabar vyksta. Džonas Braunas parašė detektyvą apie tai, kaip paskleidžiamas dirbtinis virusas, kuris pakerta žmonių gebėjimą daugintis, likus kokiam ketviriem metam iki šito viso reikalo. Taip kad fantastai, va tokios futuristinių dalykų apie šitą kryptim buvo galvojama. Ne, tai viskas taip ir dabar žiūrėkit, kertinės va tos frazės. Taut nacionalinių valstybių neturi likti, reiškia, šeimos neturi likti. Lygiai kas per 100 metų, dar paskaičiu Jungtinė karalystė, ruošiasi kažkaip atsisakyti tų privačių automobilių, visi bus... kaip panaudai, kad visi naudosis, kas norės, tai mes jokavom su kolegomis, turiu labai seną automobiliuką 2000 metų ir mielai aš duočiau pasinaudoti vietoj Porsche, bet aš sakau, reikia kaip Lenino laikais čia, kad ir žmonas būtų galima panaudoti, reiškia, tai viskas tas ir vyksta, suprantat? Neduok dėvė išgirs jūsų siūlymą. Ačiū jums už jūsų skambutį. Ačiū. Tai tas ir vyksta, suprantat? Taip, dėja taip. Tik tai aš labai abejoju dėl vieno dalyko, kad Britanija imtų ir ten ne, pas mus prirašo. Jie kaip tik dabar labai sveiką sprendimą priimė. Vėliau pašneikėsim. Bet jungtinės karalystės aukščiausias teismas iš tikrųjų priimė labai sveiką sprendimą ir mes laidoj apie tai dar kalbėsim. Bet vėlgi, grįžtant prie tos pačios Kinijos, tai sakykim, dar vienos ekspertės nuomonė. Tai... Aš taip pabaigsiu. Apie Britaniją reikia skaityti britaniškus šaltinius. Būtent. Ne Delfi, ne Lietuvos rytą ir ne kitus žmonės, kurie nesugeba suprasti to teksto ir parinkti tai, kas yra svarbu, atrinkti nuo to, kas yra pezalai. Jie gal ir sugeba, bet nenori dėl vienos paprastos priežasties, nes Britanija išstojo iš Europos Sąjungos ir nes Maldeikienės brolius verčia BNS-ui. Dėl to viso jovalo, kuris Europos Sąjungoje vyksta. Taigi dar vienos ekspertės nuomonė, kad jau ne vienerius metus Kinija nagrinėjant į Japonijos tarptautinio universiteto docentę ponia Mačikėnaitė, jinai pasakė taip, kad Kinija stebiu daug metų. Ir čia vienas iš įdomiausių atvejų, nes toks Taivano pripažinimas, kokį suteikė Lietuva, iš Kinijos perspektyvos, žiūrint, vakarų valstybėje yra beprecedentinis. Mhm. Beprecedentinis. Tikrai negalima tikėtis jokios normalizacijos. Čia yra krimnaš. Taip. Čia yra krimnaš. Ar kad Kinija parsikarščiuos ir nurims. Tai būtų labai kažkas naujo, kas nustebintų visus. Tai va, ir dar, sakykim, yra... Tokia pat naujiena, kad Lietuvos įmonės jau negauna prekių, už kurias yra sumokėta. Lietuvos įmonės yra sumokėjusios už prekes maždaug apie 10 milijonų eurų. Jos yra Kinijoje, bet kontaktai jie nutraukiami. Ta prasme, tie pinigai greičiausiai prapuls. Ir apie 140 įmonė ir išsiuntusios į Kiniją produkcijos už 40 milijonų eurų. Ir šitos produkcijos likimas kol kas irgi neaiškus. Neaiškus. Labas Galai vakaras. Vandenį. Labas vakaras. Jūsų kokia versija? Labas vakaras. Kas šitą makaluoja reikalą? Arba iš Norvegijos. O, nu kaip? Norėjau pasakyti, jūsų tą klausimą bandyti atsakyti, kas moka. Bandoma. Kad čia niekas nemoka, čia tiesiog švabas bando padaryti, įvesti savo tą sistemą, į eksperimentą padaryti su mūsų šalimi, ir jeigu pas mus gausis, tai viskas gausis visam pasaulyje. Mano tokia nuomonė.
Dėkojam už nuomonę. Tu, kai yra nedidelė šalelė, kai toksai nu, nedidelė žirkinukas, tai galima visokius eksperimentus daryti. Aš tai spėju, kad jie tiesiog nu, mėgina suprasti tą iš toli mato, tą jiegi, pavyzdžiui, Šimonytė, arba Nausėda, arba Gabrys, jiegi tiesioginio kontakto. Neturi nei su tais strateguojančiais, nu, globaliai strateguojančiais žmonėmis, jie neturi. Jie kaip ir miglą žiūri ir mėgina išskaityti, ko vadas nori. Ir kartais perskaito netiksliai. Interpretuoja. Ir kai perskaito netiksliai, bet labai uoliai vykdo. Man tas Majausko reikimas, aš jūs susiraskite kanale, šią savaitę įdėjau, kur jisai rėkia ant Lietuvos geležinkelių vado, taigi čia Amerikos sankcijos. Jisai, o tas vadas aiškina, kad nu ne mums, mes su amerikonais aiškinamės. Mes prieisime nu, ne to. Ne mums šitas. Bet jie perskaitė, jiems net jie tiek įsijautė yra šitie mūsų durniukai. Tai, bet mes mokėsim mes. Bet jie elementariai neanalizuoja, bet jeigu grįžtant prie Kiniją, tai kaip aš minėjau, yra tas varstotas, kuriame Lietuvos galva grėžiama. Tai sakykime, tie visi dalykai, apie kuriuos mes dabar kalbėjom, tai jie buvo pradėti, paskelbta apie juos buvo praėjusio savaitę ir va, mes tiesiog papasakojom mūsų gerbiamim žiūrovom tai, kas įvyko per savaitę. Ir čia va dabar jau tu nori prie Elžbietos eiti. Ne, aš noriu eiti ne prie Elžbietos, Sofutė, bet Elžbutė. Aš noriu eiti prie to, kad šią savaitę būtent Kinija dar kartą pasuko vieną ar du retus tą varstuoto rankeną. Aha. Nes... Čia jau buvo smoktas didžiulis politinis smūgis. Nes kokie buvo pranešimai šią savaitę? Lietuvos diplomatai dirbė Kinijoje, trečiadienį išvyko iš Pekino. Taip. Visi. Nes jiems Kinijos greitai. Užsienio reikalų ministerija nurodė gražinti kiniškas identifikacinės korteles, kad jos būtų pakeistas, nurodant žemesnį atstovybės rangą. Ir Lietuvos užsienio reikalų ministerija nurodė, kad iš Kinijos išvyko keturi diplomatai, kiek buvo vienas techninis darbuotojas, jų šeimos nariai ir taip toliau ir taip toliau. Ir toliau dar gražiau, kad kolegas iš Kinijos išlydėjo būrys Europos Sąjungos ir kitų šalių diplomatų. Reuters šaltinių duomenimis iš Kinijos išvyko apie 19 asmenų. Leidinys Economist visą šitą Lietuvos diplomatų išvykimą pavadino tiesiai šviesiai evakuaciją. Evakuacija. Nes Vilnius esą nurodė diplomatams pasilikti korteles ir jau kitą dieną skubėjo Air China skrydžiui išvykti į Paryžių. Ir... Kaip tik trečiadienį kitų Europos Sąjungos valstybių transporto autobusais buvo išvežti į oro uostą ir skubiai išnyko iš Kinijos. Ir dėl ko tas viskas įvyko? Dėl to, kad Kinija pareikalavo, kaip pakomentavo Lietuvos Respublikos prezidento vyriausioji patarėja užsienio reikalų klausimais Astas Skaisgirytė, kad Kinija reikalauja, kad Lietuvos ambasada būtų pavadinta į reikalų patikėtinių biuras. Reikalų patikėtinių biuras. Tarp kitko, Kinija jau tą Vilniui padarė. Jau Kinijos ambasados nebeliko, yra. Iškaba nuimta, yra reikalų patikėtinių biuras. Taškas. Tai yra pati žemiausia diplomatinė atstovybė. Pati žemiausio rango diplomatinė atstovybė, kokia be gali būti. Bet dabar mes įsivaizduokim kitą dalyką. Bet tai kodėl jie pasitraukė? Kodėl jie išvažiavo? Nes dabar, Kinija pareikalavo. Kad jie išvažiuotų? Kinija paprašė gražyti identifikacinės korteles. Tai, ir sakykim, būtų pakeista į žemesnį. Identifikacinę kortelę turi ambasadorius. Ambasadorius šiuo atveju. Kur parašyta, kad jinai yra ambasadorė. Turi ten pirmas ar antras sekretorius. Aš nežinau to parašytų reikalų patikėtinį. Patikytų reikalų patikėtinį. Taigi reikalų dabar Kinijoje yra va tiek. Taip. Tai kodėl, jie išvažiavo? Aš apie tai ir... Ne, nu jie tiesiog nesutinka su tų jų statuso pažeminimu. Čia Urmas nesutinka. Aš tą ir noriu pasakyti. Kada dega Lietuvos verslo reikalai, kada pateikta prekių už 10 milijonų, kada, sakykime, stoja mokėjimai 10 milijonų. Tai Urmas ramiai pasako, Lietuvos diplomatai Kinijoje dabar dirbs nuotoliniu būdu. Pagaliau yra Lietuvos Respublikos piliečių Kinijoje ir ne vienas, ne du, ne 10 ir ne 100, kuriem gali būti reikalinga konsulinė pagalba. Visi kiti dalykai, jie pamesti. Jie tiesiog nusispjauta juos. Tai ta prasme, čia aš nežinau. Tai va dabar ir pereikim prie to pagrindinio klausimo. Palaukit. Iki tol reikia paaiškinti va, tą svarbų dalyką, tą beprecedentinį pasielgimą su Kinija.
Taip. Mes lygiai taip pat beprecedentiškai pasilgiam su Baltarusija, su Kinija, su Ukraina, su Gruzija ir dar ko mes nežinom tikriausiai. O principas, mes elgiamės va šita mūsų vertybinė užsienio politika yra iš tikrųjų rusiška žalių žmogeliukų politika. Taip. Mes staiga pasakom, kad va šita teritorija šalies, kurią mes iki šiol pripažinom to šalies dalimi, dabar jau nėra to šalies dalis. Būtent, būtent. Lygiai tą patį mes su Cikanovska, mes turim prezidentę čia paskyrę Baltarusijai, ne? Kokia ta Baltarusija bebūtų? Atskirkim, ten visokia žmonių ir humanitarinė pagalbų ir visokių žmogus teisių organizacijų ir pilietinė nepasitenkinimo to, kas vyksta. Nuo valstybės politikos. Ja, tai iš mūsų visi juokis. Tai mes visi kaimynai iš mūsų juokis. Krimnašistai tokie pasidarė. Mes taiga pradedam, kaip kokie Molotovai ir Ribbentropai, perbraižyti pasaulio žemėlapį. Va šitą tu turėsi. Ukrainiečiai, ką jiems blogo padarė? Pas mus perversmą organizuoja. Nedetalizuosim, gilis tokį taip gerai suaiškino visą šitą dalyką. Sekmadienį žiūrėkit. O rytoj ryte patronai žiūrės, jau galės žiūrėti be jokių reklamų ir Nida ir šitą interviu. Aš jau spėjau įdėti kanalą, bet dar nespėjau pasidalinti ten. Nepykit, rytoj ryte visi turėsit šitą patronai. Tai va, tai dabar tatam, ne? Tai va, pagrindinis klausimas. Už kieno gerovę Lietuva moka tokią kainą? Ir ką šitie dvasios ubagai iš tų taivaniečių jama? Pradėkim iš toli. Pradėkim nuo Maldeikienės. Pradėkim. Maldeikienė buvo ten išvykus. O, gerai. Atsiliepiam taip, prieš tai. Taip, atsiliepiam. Čia reikia atidėti malonumą. Labas vakaras. Pratesti, neatidėti. Labas vakaras, prašom, tik tai prisipildykite eterį. Aš norėjau pakomentuoti truputį apie tą Landsbergių vardo televiziją. Jį taip ir yra ir įvardinta LRT. Tai taškučio vieno trūksta. Landsbergių radijas ir televizija. O jie viską tik tai per ją platina tą propagandą. Paskelbė visam beveik pasauliui karą, paskui žiūrės, kam rankiau pasiduoti. O, tarp kitko, jūs tiesiog, va čia sakau, jums bus įdomu pasižiūrėti ir paklausyti, ką Gilis su Kestučiu sekvadį diskutuos. Labai, labai įdomiai. Būtent apie tai, jūs čia apie taip pirštų į akį pataikėt. Gerai. Ačiū, kad paskambinot. Dėkoju. Tai va, tai dabar, tai ką jinai pasakė šitą? Raseinių Magdė. Tai vat, kai jos Lietuvos rytas paklausė, darė su interviu apie tai, kaip jinai vertina savo stažuotę Taivanyje, taipėjų, kitaip sakant, sostinėje, tai klausimą, kaip jinai vertina, tai jinai, vat čia tiksli citata. O kam nepatiktų? Jokios namų ruošos. Puikios gyvenimo sąlygos universiteto vizituojančių dėstojų namuose. Biblioteka, daug knygų, man tai rojaus pavydalas žemėje. Jinai ten grįžo ir sakė, oi, dabar rašysiu apie Taivaną knygą, apie liberalę. Jinai staiga tapo liberalę po to. O jėzau, kaip buvo gerai. Bet neparašė. Bet neparašė. Tiesiog pasimėgavo tam tikrą laiką, kaip jinai pati išsireiškė. Fantastiškom gyvenimo sąlygom. Jos galima tokius dalykus pirkti. Ir po to staiga, sakykim, jos sunelis tampa Taivanio vaduotojui. Taip. Taivanio vaduotojų ir, sakykime, va čia dar vienas toks įdomus klausimas. Jei ten buvo Facebook'e, jis pats tas nuotraukas dėjo, ten vakarienės, prabangiausios stalai nukrauti, ten brangiausi vinai, šampanas ir taip toliau. Tai, va, kai konservatoriai kalbėjo, kas sumokėjo už ministro kotletą, tai, mėly konservatoriai, gal jūs galite matukui užduoti klausimą, kiek kotletų jis ten suvalgė? Svetimu, kotletų kabutėse, aišku, nes tikrai ne kotletus valgė, prabangesnius dalykus. Ir kas už juos mokėjo? Aš tai spėjau, kad konservatoriai 24 metais taškysis pinigais per rinkimus. Čia bus balius, vakarienė, čia...
va taip va, bus pilama, taškoma, nes ten į juodą kasą dabar, jeigu kas, koks nors STT agentas ar FNTT nepatingėtų pasiekti srautus ir papurtyti kišenių, kas ten kur ten vaikšto. Taigi labai paprasta, Lietuva yra labai mažas kainas. Ten būtų kainas. Galima pamatyti, kas Baisi yra tikroji politinė korupcija. Taip, ir ten būtų didelė stora politinė korupcija. Nu, mes tai papasakosim, Kestutis, nu tik smulkmenėlė, bet nu, labai tave... Skania. Ir jau paprašysim šitą, kai jau pasakysi pavardę, tai mes tada paprašysim transliacijos režisieriaus, tad parodyti tai vaizdukų, bet dar nerodykim. Gal jūs kartais, kolegija Miela, žinot, kas yra Sofija Elžbieta Adomėnaitė? Venturtėlė yra. Jinai yra venturtėlė dukrelė Manto Adomėno, dešiniosios Gabrieliaus Landsbergio rankos ir to žmogaus, kuris ir sugalvojo pripažinti Taivaną ir padaryti visą šitą še ant mūsų galvos. Adomėnas. Adomėnas reikia turėti omenyje. Ir liūdnai pagarsėjęs jūsų knygos herojus. Taip. Ir mes specialiai parodysim jūs po to ten, aš kaip tik apie Adomėną ten ta reklama mano knygos, bet ten iškarpytos tos na, citatos, kada banditai, Kauno buvę banditai. Nu, Henrikas Daktaras kalba. Pasakoja, kaip jie su Adomėnene turėjo reikalų. Ta Adomėnene, su kuriais... Bendra biznį, kokių reikalų. Nu, ta prasme, taip, nu, bendra biznį. Reikalų, bendras biznis. Taip, jisai Adomėnene ten turėjo biznį. O šiaip jinai yra pogrindžio milijonieriaus dukrelė, tokio vilko fabriko, to vilko fabriko vadas, jisai buvo šimtiniai Gorbačiovo, kur negalima neliečiamųjų, jisai ten yra tokio aukšto rango. Ir va šita publika, ir va čia jie, nu, teškenasi iki šiol, ten antikvar, pasi to vilko fabriko vado 50 metį berods, man Beleckas pasakojo, buvo čia tarybiniais laikais, gūdžiais, buvo fontanas su šampanu. Čia kas tarybinis laikus prisimena, tai va čia vat, jie maudėsi, jie piniguose maudėsi, jie ten jos pūdė, ten, jisai turėjo sąskaitą užsienio banke, irgi gudžiais tarybiniais laikais. Čia tas žmogus, per kurio rankas tikriausiai buvo ir partijos milijonai išplauti, šitie partijos auksas plaunamas. Jeigu iš tikrųjų tai buvo, kaip jūs sakote, aš to nebejoju, tai be jokios abejonės. Tai tas žmogus turėjo turėti stogą ne milicijai, ne KGB, bet jis turėjo Kremliai. Stogą turėti taip, ir, politinė biurė. Ir Lubenko. Ir Lubenko, be jokios abejonės. Tai yra KGB būstiniai. Tai va, tai tokio žmogaus dukra, anūkė, yra vedęs Adomėnas. Ne, dukra vedęs. Dukra. O anūkė mes dabar kalbėsim. O mes čia šitą turim... reikalų su šita anūkė. Tai vat yra Sofija Elžbieta Adomėnaitė. Tai vat klausimas, kada panelė Sofija Elžbieta pradėjo studijuoti Taipėjaus universitete? Ir kas apmoka? Tai buvo 2017 metais. Taip. O kada Mantas Adomėnas pradėjo vaduoti Taivanį? 2017 metais. Tai aš dar galvoju, aišku, vėlgi, čia mūsų tik tai prielaida tokia. Gal panelė Sofija Elžbieta nuvažiavo, įsidarbino šunų kailių lupimo fabrike, kaip viena pagarsėjus mūsų šalies heroja. Taip. Naktimis stumdė vagonėlius su šunų kailiais, dieną mokinosi arba atvirkščiai, dieną stumdė prikrautus šunų kailių vagonus. Po to vakare mokinosi, valdančiąją partiją. Pati mokėjo už mokslus Taipėjaus universitete. Bet tai ten labai nesunku patikrit. Galbūt už mokslus mokėjo ponas Mantas Adomėnas. Tai vėlgi jisai galėtų atsakyti tą klausimą. Oi. Bet aš taip drįstu daryti tokią prielaidą, kad už jos mokslus niekas nemokėjo ir jinai dar plus stipendiją gavo. Ir tada jau aiškus tėvuko veiksmai. O jeigu ponas Mantas Adomėnas gali įrodyti kitaip, tai paviešinkit sąskaitas apmokėtas jūsų dukters mokslų Taipėjaus universitete nuo tos dienos, kada jūs pats staiga sužiūrėjo akis, ane, ir pradėjusiai vaduoti Taivaną. Nu, gal tiesiog mato, dar gali būti tokia prielaida, kad kažkas žiūrėjo pro didelį žiūroną
nuo vieno taipėjaus dangoraižio, pamatė tokią panelę Sofiją Elžbietą Lietuvoje. Ne, jisai turėjo žiūrėti, jinai iš Vietnamo persikraustė. Ai, iškerčiau, bet vis tiek pakankamas atstumas. Tai jie ją surado Vietname, vertino jos nepagartojimus gabumus, paskyrė stipendiją ir pasikvietė pas save. Gal tai buvo. Bet į šitą klausimą iš tikrųjų galėtų geriausiai atsakyti mūsų tarnybos, kurios tyrė politinę korupciją. Tai konkrečiai STT. Ateini ir paklausi, domenai, sąskaita. Kaip buvo? Kas moka? Ir tai va čia, apie ką mes šnekame, apie Maldeikienės stažuotės, apie Manto domeno dukrą. Tai čia yra tikroji politinė korupcija. Čia yra tikroji politinė korupcija. Bet mūsų tarnybos, nu, jos tyrė ten kažką, ten vienas ar kitas meras netai padašytis, kokio to nereikia tyrti, reikia. Bet tai čia yra smulkmenos palyginus su tuo, kas čia vyksta. Ir sakykim, kokie nuostoliai atnešami mums visiems, Lietuvos valstybei, Lietuvos valstybės reputacijai, Lietuvos ekonomikai ir visiems Lietuvos žmonėms. Ir jie tokie, va, tie pietukų valgytojai ir vaikų kišikai į visus taipėjus ir taip toliau, mes jau parodėme, ne, tuos vaizdus. Galim dabar parodyti, va, čia panelė, mūsų žmogus, čia, taip ir vadinam, tada, mūsų žmogus, tai va ne, taipėjuje. Nu, amerikiečiai turėjo savo žmogų Havanoje, tai kodėl mes negalim mes turėti taipėjuje. Mes juk... Su jav sąjungininkas. Žavinga panelė, su jumoru jausmu, labai bendraujanti su tais visais kiniečiais, matyt, gal jau pramoko ir mandarinų ten, ar kokią kalbą jie ten kalba. Tame tai va ne, vat, ir tėtis gali atvažiuoti. Tėtis turi politiką, kuri leidžia, pavyzdžiui, jam pas dukrą važiuoti už dyką, už mūsų pinigus. Jie ryšius ten. Užmezginėja. Ko ten paskutinį kartą Gabrielius į Ameriką važiavo? Sūnaus aplankyti. Iš principo, sūnaus aplankyti. Nes tai čia įprasta praktika tampa. Nes jisai ten jokios sutarties nepasirašė, ten viskas pasirašė. Taip. O ko jam ten važiuoti? Sūnaus pamatyti, sūnus mokosi Amerikoje. Nu jo, lyg tai žmogus vedęs, nes galvoju, gal Povilonis tai važiavo apsiženyti Berlyną. Tai va. Taip, va tokiais kišiukais, tokiais visokiais pietukais, kelionytėm, ir aišku, aš tikrai manau, jie vežasi dabar maišais rinkimams. Ir jie dėl to yra tokie, nu, pasižiūrėk, išmonytės veidas, kada jinai aiškinasi Seime, dėl to, kaip jinai staiga praregėjo ir netleido nieko, nes čia viskas normaliai. Jie rado get pirkimo ožius, ten įmonių direktorius, kurie, nors visi supranta. Kad ne. Mes kalbėsim apie tai dabar. Kad čia Gabrys. Bet iš kitos pusės, jeigu taip pasižiūrėti Šimonytės elgesį, specialiai šią savaitę pastebėjau jos pasisakymus, nu jinai iš tikrųjų tokia ant isterijos ribos. Jinai, jos tas šnekėjimas yra toks, nu... Nu, jinai praradinėja dabar jinai net taip, savo elektoratą, nes jinai dabar Tapinas visaip ten, nu, Tapinas iš pradžio ant jos varė, po to jam atėjo instrukcija, jisai dabar varo ant Gražulio. Jisai iš Gražulio gavo pinigų, prisiteisė už pasakymą, kad ten Tapinas stovėjo už jo, prisiteisė iš Gražulio pinigų, neįsivaizduoju, kaip ten teismas šitai pasakė. Todėl, bet vienas dalykas, tegul jis nepamiršta, kad yra kasacinė instancija. Jo, tai, bet jisai tuos pinigus jau tarėsi išleidė. Nu, reiškia, gražint savais. Gražint savais. Nes šitaip negali būti, nes, pavyzdžiui, Ramanausko greitai, jūs papasakokit, va, tai toksai ekskursas bus šiek tiek apie šitos visus leftistus ir kaip jie kas jiems yra leidžiama. Tai ką parašė šitagi žurnalistų etikos ten tą inspektorė? Inspektorė, taip. Dėl, kad atsimenu, ten Ramanauskas greitai išvadino, nepykit jau ypač solidus ir gerbiamų mūsų žiūrovai, bet aš čia pacituosiu, šeimų maršą piderastais išvadino. Tai čia toks švelniausias žodis. Švelniausias ten išvadino žodis. Jos degradais tenai ir kitaip, ir kaip bet tik nenori. Bet šitas momentas. Bet, sakykime, ta žodis irgi buvo, kadangi jis dabar, nu, ant bangos, galima vartuoti, negalima vartuoti, tai žurnalistų etikos inspektorė pasakė, kad jeigu tu tą žodį vartoji prieš politinius oponentus, bet ne prieš gėjus, tai tada viskas tvarkoja. Bet tai iš principo ji vadina, va, čia ir yra. Bet ten nu, jinai, kiek ten buvo, kiek smažodžių, aš dovanokite, mėla Rūta, aš tikrai jų negali kartuoti. Bet jis buvo visais to, galima vadinti šitą inspektorą. Ten buvo tokie žodžiai, kad, nu, aš ten sakau, ten, kaip sakomas, taip jau švelniai pasakintai, santykiaukit per ten ir ten ir ten ir taip, ir nu, ko tik ten nebuvo. Ir vienintelė išvada etikos inspektorės, kad nu reiktų laidoje išdėti užrašą nuo 18,
Ir galima rodyti. Ir galima rodyti. Taip, va, tai yra Manausko nelaida, greitai galima vadinti meno kūrinys. Tai jo, jinai kaip kūrinį šitai vertino. Tai va, tai poniai galima tiesiog Ramanauskas greitai, kodėl jisai tokius dalykus daro. Šiaip tai, nu, gėdinga. Šiaip ta išvada jos yra iš tikrųjų šlikštų skaityti, todėl kad ponia pasako, kad nu, mes vieni kitus galim, jeigu išsiaiškini, kad žmogus negėjus, tai va, pidarastų galima vadinti. Jinai tai paaiškina. Taip. Ir čia yra taip, normalu. Tai yra iš jos pateikta svarbu išvada. Svarbu negėjus. Tai va, tai o kodėl jisai, jūs stebitės, kodėl Ramanauskas greitai vartoja verstinę šitągi rusišką matą? Jisaigi yra rusų karininko taip, vaikas. Aš per daug nesistebė, aš tik tai faktą konstatuoju. Turėkit omeny, kai žiūrėsit Ramanauską greitai, jūs jam šiek tiek atleisite. Vaikus prieš tai patraukit nuo televizoriaus. Visą savo paauglystę, vaikystę, jisai praleido kalbėdamas su tėvais rusiškai. Jisai tą pripažino. Jisai yra rusakalbės terpės, į kurioje ir dar karininko, rusų kariuomenės, sovietinės kariuomenės karininko sūnus. Bėjau, kad toje aplinkoje, kaip sakoma, tai matų nebuvo keikiamasi, bet matų buvo kalbama. Buvo kalbama. Čia yra jo gimtoji kalba. Šitas visas dalykas. Tai va, tai apsukus ratą atgal, tai jie dabar vėl grįžta prie keikimo šito, jau Tapinas gavo instrukcijas, jau dabar vėl, kaip ten vadinasi, treniruokite su katėm. Čia iš suriko nuotykių, kur būdavo. Taip. Sako, ramiai, treniruokite su katėm. Tai jisai rado katę gražulį. Toliau smaugė. Mėgino pasmaugti ten Šimonytę, pasakyti, kad labai ten kaip tai ne, pyro pergalė maždaug, kada jinai ten paliko šitos ministrus. Bet nuščiuvo. Bujam reikia babkių. O babkių neduos, jeigu jisai los. Tai dabar siloja ant gražulio. Bet pratęsiant Tapino temą, tai aš taip sakant, noriu įvesti šiek tiek intrigos, kadangi aš tą reikalą stebiu, tai mes paskui informuosim. Kol kas nėra ką informuoti per daug, nes sprendimo nėra, bet pati eiga yra labai įdomi. Yra vieno piliečio skundas, nu, policijai, per ją policija pateiktas, kad Tapinas išvadino atitinkamai žodžiais Respublikos prezidentą. Ten aš tų žodžių necituosiu, bet visi jie žinomi, rusiški žodžiai beje lygiai taip pat. Sunkus laikas, jo irgi ir ką, bet, galėjo prancūziškai. Kas įdomiausia yra skundo eiga. Policija, jinai perdoda, nu, policija iš Vilniaus perdoda skundą Neringos policijos komisariatui. Ar kodėl Neringos policijos komisariatui? Pasirodo, ponas Andrius Tapinas, jisai deklaravęs gyvenamąją vietą Neringoje. Wow. Nu, gal tiesiog užkeltą neturi žmogus pinigų susimokėti. Nu, dabar gavo iš gražulį, jau gal galės biletą nusipirkti. Bet esmė tokia. Nu, jie parazitai visi šitą. Tada Neringos policijos komisariatas, gavęs tokį reikalą, matomai, nu, kaip ir supranta, kad nu, negalima pasakyti, kad Tapinas gali prezidentą vadinti rusiškais žodžiais ir žeminti viešai. Tai jisai perdoda tą skundą Klaipėdos apygardos prokuratūrai, kadangi, nu, Neringa priklauso Klaipėdos apygardos prokuratūrai. Klaipėdos apygardos prokuratūra, jinai irgi priima saliamonišką sprendimą, kad, nu, nors iš tikrųjų tai sprendimą turėtų priimti, ko gero, iš tikrųjų Klaipėdos apygardos prokuratūra, ne policija, nes prokuratūra turi išimtinai teisę baust pagal 505 straipsnį administracinio nusižengimo kodekso, tai yra, sakykime, pareigūno įžeidimas vienai par kitaip, ir 507, tai būtent valstybės tarnautojo, politiko įžeidimas. Tik tai pagal du straipsnius administracinio nusižengimo kodekso gali priimti sprendimą prokuratūra. Prokuratūra daro saliamonišką sprendimą. Jie persiunčia tą pareiškimą vadovybės apsaugos tarnybai. Nes jinai irgi turi teisę baust pagal administracinio nusižengimo kodekso 507 straipsnį. Bet jeigu pasižiūrėt, tai pagal tą straipsnį gali bausti ir lygių galimybių kontrolierius. Nu, ta prasme, bet kuri įstaiga, kurioje dirba valstybės tarnautojai. Nes tai yra ir valstybės tarnautojai žaidimas. Bet dėl ko aš sakau, kad sprendimą turi priimti prokuratūrai, nes prokuratūrai suteikta teisė išimtinai 507 ir 505 straipsnį. Jo labiau, kad nu, tai yra Respublikos prezidentas. Tai vadovybės apsaugos tarnyba gruodžio pirmą dieną gražina tą medžiagą Klaipėdos apygardos prokuratūrai ir dabar jau 15 dienų sprendimas kažkaip nėra priimamas. Pakybės. Tai vat kaip sakoma, aš taip galvoju, vat,
mes seksim tą situaciją be jokios abejonės ir žiūrėsim, koks bus priimtas sprendimas. Tai aišku, tai nėra didelė bausmė, bet aš manau, kad jeigu bus įvertintas... Nu, tai ta žmogu, įvertintas... kuris įžeidė Grybauskaitę, labai greitai... Taip. Nubaudė pagal baudžiamojo kodekso straipsnį, ne, netgi... Ne, nu tai čia, kaip sakoma, įvertinti tai, ką daro mūsų valdžios įstaigos, tai gal to paties ir nepadarys, bet bent jau pagal administracinių nusižengimų kodekso straipsnį. Ponas Tapinas, aš manau, čia mano asmeninė nuomonė, turėtų būti nubaustas. Ir jeigu jis bus nubaustas, tai tada mes matysim, kaip sakoma, ir įdomu, ką jisai tai pasakys. Jeigu kažkoks Saliamonas kažkur... Ar Klaipėdos apygardos prokuratūroje, ar generaliniai prokuratūroje priims sprendimą, kad tokie žodžiai galimi Respublikos prezidento atžvilgiu, nu tai tada davanokit, jie galimi ir generalinės prokurorės, taip. Ir premjerės, ir visų kitų aukštų pareigūnų atžvilgių. No. Tai aš manau, jie tą supranta. Ir vat nežino paprasčiausiai, ką daryti. Du mėnesiai, vat, mėto kaip karštą bulvę. Tai lauksim rezultatų. Tai, nes ir stebėsim čia reikia, situaciją. Čia, šitie žmonės turėtų pasakyti, kad Grybauskaitė yra labiau prezidentė negu Nausėda. Iš principo sprendžiama. Yra sprendžiama. Yra tokia nuomonė. Nes dėl Grybauskaitės ten buvo, va tai fakai sviestu, šikt ir baudžiakas ir ne, teistumas. Tai yra labai paprastas ypašyta. Dalykas, sakykim. Buvo Facebook'e paminėtas, sakykim, apie policiją. Uhum. Apie įvynius policijos pareigūnus, kad prie tokios degalinės stovė agurkai. Ta pačia diena asmo buvo identifikuotas, surastas, pagal administracinių nusižengimų kodeksą paskirta bauda. Nu, kad, kaip sakoma, kitiem nekiltų noras tą daryti. Tai labai operatyviai. Dabar kaip prezidentą išvadina ten paskutiniai žodžiai. Tyli. Tai tada du mėnesius vat, kažką jie masto, kaip čia dabar išsisukti iš situacijos. Tai va tokie reikalai. Nes gali nepatikti Bilotaitį. Gali nepatikti. Bet Bilotaitį tai gerai, bet tai dabar skundas yra Klaipėdos apygardos prokuratūroje. Atleiskit, kas skyrė generalinę prokurorę? Prezidentas. Tai vat ponė generalinė prokurorė, gal skamtelki taip laisvalaikiu į Klaipėdos apygardos prokuratūrą? Ten yra skunduks. Skunduks. Dėl prezidento. Įžeidimo. Įžeidimo. Reikėtų jau suskupti. Gerbėmėjai, taip, jūs dabar išsižioję čia klausytės, nu kaip jums atrodo? Ar aš toliau klausiu, skambinkit. Mūsų telefonas naujas 867-6-19-2-10, tai skambinkit ir sakykit, ar kaip manote, ar šitie mūsų rubuiliai už kotletukus parsiduoda? Už vaikučių nemokamus mokslus Taipėjaus universitete? Už stažuotės? Už stipendijas ir stažuotės, nejaugi taip gali būti. Aš suprantu, kad jie griebia alkūnėm viską. Nu, kad jie alkani pakankamai. Bent pirmoji kartoj, tai, nu, maldikėnė, tai godi tokia. Bet tai, ar va tie pat tokie, pavyzdžiui, nu gerai, Adomėnas irgi godus. Jisai toksai, va, jisai mantas, jisai pateko į tą šeimą irgi iš šono, taip, jisai ne. Ten prieš tai turėjo reikalų su Ališausku, ten labai sunkiai ten vertėsi, viską. Vieną būtę turėjo, su vieną tachtą. Nu, bet čia praeitis, senamestį už tai. Tai va, bet jeigu dar grįžtant prie ponios Maldeikienės, aš nu, norėčiau dar vieną tokį dalyką, bet kadangi tai aš... Bet ponia Adomėnė neturėtų nebūt godinai. Bandžiau susirinkti medžiagą apie jos žygdarbius Taivanyje ir kitur, tai dar netyčia užtikau tokį interviu. Čia jau žurnale Žmonės, arba kaip jį tauta vadina, Žvėris. Tai ten jinai pasakė... Žmogai. Žmogos. Žmogos. Tai ten buvo jos labai įdomus interviu. Gerai, išklausom žiūrovą, tada aš jį pacituosiu. Prašom, jungitės į mūsų pokalbį. Labas vakaras. Alo. Alo, mes jūs girdim, jūs mūsų negirdit. Labas vakaras. Alo. Kalbam telefonu, o ne kompiuteriu ar televizoriumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki. Rimantas. Sveiki, Rimantas. Malonu. Žinot, man labai jūs gerbiu, labai gražiai ledą klaidas, viskas tokoj. Žinot, kad žiūrėt į jūsų laidą, tai man prisimė vienas faktas toksai įdomus. Dar 88-ais, gal 89-ais metais, man dar Rusijos spaudoje teko
Aš dabar tikrai neprisiminsiu astrologijos ar astrologo pasakojimus, kalbant apie Lietuvos, pabaltijo atsiskyrimą nuo Tarybų sąjungos ir panašiai. Tai žinot, įstrigo toks įdomus faktas. Ten tie astrologai sakė taip, tikrai Lietuva atsiskirs, tikrai ir Lietuva, ir Latvija, ir Estija, visos pabaltijo šalys nebus Tarybų sąjungoje. Bet, pasakė, kad po 30 ar 40 metų pasaulyje bus neramumai. Ir pirmoji eilė buvo toks paminėtas faktas. Lietuva pirmoji iš visų šitų šalių pasiprašys atgal į Rusiją. O Jėzus, baigė, nedaug Dieve. Kur čia medžio daugiau? Jėzus Marija, nedaug Dieve. Nebūkit blogų planų. Aš tikiu tokiais astrologų pranešimas, bet... ačiū Dievui, kad astrologai, kad nekokie ten kiti žmonės rimtesni. Oho, čia prieš Kalėdas, tai... Skamba kaip anekdotas iš fantazijos ribų, bet tikrai, bet bežiūrint jūsų vaidą, prisiminiau tokį faktą. Kad jie nuo Grybauskaitės ateimo pradėjo intensyviai dirbti rusams, tai absoliučiai, gal nuo Mažeikių naftos istorijos. Tai, matot, tokias ryškos. Tiek to netrukdysiu laikos. Gerai, ačiū jums labai. Dėkui. Atsiliepiam. Labą vakarą. Labą vakarą. Sveiki. O ką jūs norėt mums pasakyti apie šitą visą reikalą? Man paprasčiausias dalykas, čia grįžtų prie to klausimo, kokius kišius čia duodama. Čia, suprantate, ne kišių klausimas yra. Eina kalba turbūt yra, nors mūsų valstybėlė nedidelė, bet tai čia strateginis reikalas ir čia yra Lietuvos kaip valstybės paklūdimas ant kelių arba visiškai ištrinimas iš žemėlapio. Tai ne vien tik tai Kinijos, Kinija yra tik tai dalis šito viso reikalo. Ir man atrodo, kad šitos tie kišelė ir visą kitą tai yra menkos nuopiros. Čia yra strateginiai klausimai, kurios sprendžia, suprantate, labai rimti partneriai, Kinija, Rusija, suprantate. Ir Amerika to pačiu. Vat kur reikia ieškoti šaknų. O kad lietuviai patys suprantate savo nepriklausomybę visada didvyriškai atkovoja ir paskui patys savo rankomis ją parduoda, tai čia ne istorijas visą laiką tą dalyką parodo. Tik tiek prašau. Tai jūs esat absoliučiai teisus. Ačiū labai. Bet klausimas taip. Tai mes irgi tą patį matom, bet tai klausimas buvo už kiek ir kodėl mūsų politikai pačio aukščiausio rango tą daro. Taip, be abejo, jokios abejonės, kad tai nėra tikslas kažkam sumokyti kišį, tai yra tikslas parklubyti Lietuvą. Bet tai kodėl mūsų politikai tam vardan to tikslo dirba? Tai čia pagrindinis klausimas. Ir dar šnekant apie ponę Maldeikienę, tai aš, vat, kada rinkau apie ją informaciją, taip tokią vieną labai įdomią citatą radau, bet čia jau būtent žurnale Žmonės, nebe Lietuvos ryte. Cituoju jos atsakymą, ar kritikuoja jūs artimieji, lab, kad jūs sūnus Matas ir Mykolas taip pat domisi politiką. Tai dabar Maldeikienės atsakymas. Patarėjai yra tam, kad mane kritikuotų. Čia kažkur 18-19 metais interviu buvo. Sūnus kritikuoja juk jie laisvi žmonės. Tai žmonės, kurie mane myli, o tikroji meilė yra tiesos sakymas. Turiu moralinį autoritetų. Psichoterapeutas padeda suvokti, kaip masto tie, su kuriais kasdien susiduri. Man parodyta, kad dažnai iš anksto gerbiu kito protą, kai tas kitas žmogus jo visai neturi. Čia irgi toks, didybės manija. Bet, vat paskutinis sakinys, tai yra fantastiškas. Su kitu kalbu, kaip su savo lygiu. Tačiau tik veltui teikiu tokią dovaną. Visi kiti yra žemiau. Bet man liko nedaug. Pauzė. Taip. Išeisiu į pensiją tą pačią dieną. Tai bus 21 metų spalio 4. Tai ponia Aušra. Ką jūs ten dar veikite? Mes jums primenėm, ką jūs ten dar veikite? Ne, bet jinai... Pažada ištesėkit. Pensija laikas. Bet jeigu jau Šimonytė paukojo vertybės ir paliko mus su savim, mes be jos tikriausiai, jinai galvoja, jos užduotis, klausykite, jinai tiek suplanavo ir viskas, kas dabar mes gyvename, yra jos suplanuota ir įvykdyta. 90, kiek ten sakė, 7% viską įvykdė. Tai vat jinai paliko mūsų savim, tai ir Maldeikienė, neatsilieka, negali nuo draugės. Mūsų žiūrovą paprašysiu 20 sekundžių palauk, tai mes turim du vergus, ministrus.
Taip. Nu, parašė žmonės pareiškimus. Norėjo išeiti iš darbo. Ne, dirbkit. Taip. Čia ne aš pasakiau, čia istorikas daktaras Tomas Baranauskas pasakė, bet manau labai taikliai. Taip. Priversinis darbas ministro pareigose. Super. Kaip sunkiai dabar jie blogai jaučiasi, Gabrys. Klausom labas. Jūsų. Labas vakaras. Sveiki. Čia Zenonas. Čia man visi piktina prieš tai, kad vėri žmogus, kad sako, čia lietuviai moka parduoti. Visada kiekvieno tauto yra išdalykų. Bet pagrindinės išdalykas tai yra Landsbergis. Ir jis mus apgavo. Apgavo, kadangi aš jau tada praeitą kartą kalbėjau, kad čia jis toks šnipelis yra. Ir paprasčiausia, mes galvojom, kad jis eina mūsų, kaip sakant, mūsų reikiamų kelių. Bet jis ir dabar daug kas dar dabar tiki ir tiki dar ilgai tikės, galbūt iki mirties, kadangi jie tikinė, kad jis taip nuoširdžiai, kadangi jis su tremtiniais, su politiniais kaliniais, su visais tenis glėbesčiavosi, jis žmogus neįsivaizduoja, koks gali gilytis. Atsimenė, kaip partizanų žydėlė, irgi jis buvo pats didžiausias patriotas. Nu, jis savo, kai karininkų jį prezidentą, jis tokią kalbą pasakė apie lietą mylintis, o kaip išdėlė visus partizanus visą. Visi vizavikai yra labai kūdrus ir jie prisidengia. Ir jeigu lietuviai čia va tokio žmonytės, visi tai menki vizavikėliai, už pinigėlis dirba, ir, arba ten, nu, visus tos iškrypėlis, visada yra pasidaro, kaip KGB, taip ir dabar šitos jonistinės, jie savo planų turi ir jie daro, kad reikia jie pasaulyje. Įsivaizduokit pasaulyje, dabar kas suvaldys, jeigu pasidės, nesuvaldys, jie vėl tu žydus trios. Nu, tai jie domai, reikia mažinti gyventojų kiekį, supratai, kaip daryti, vadinasi reikia skiepis, o kai skiepis, galim ką nors turėti, maistas pažiūrėkit, koks tai yra. Jau jie įsigimsta žmonės, valgo tą maistą, jie visą, supratai, tokie žmonės, kurie nepajėgus bus vyras, moteris, supratai, jie susimaišo, ir todėl kaltinti kažkokius lietuvius, visada kiekvienoje tautoje. Supratom jūsų pastabą, kad čia ne lietuvių, o konkrečių žmonių kaltė. Labai ačiū jums. Baltarusija. Baltarusija. Verčiame puslapį, nes čia, žinot, mes į Kiniją įkniubom pamatę tą mergelę. Bet su Baltarusija nemažiau įdomu. Bet, ai, klausykit, reikia perėjimui tiesiog, šventiško ką nors. Nes žmonės vis tiek, klausykit, jau po 2 metų uždarimų ir visa kita, mes dabar rengiamės kalėdam. Jūs pamatytumėt, kurie ne Vilniuje gyventa, kas darosi Vilniuje. Aš važiavau valandą, 2 kilometrus. Stovi Vilnius į tuos visus prekybcentrius, vat kaip į Meką, tokia, stovi tiesiog ir meldžia. Visi viską perka, čia dabar yra toksai jau pamišimas, nu, šventės, ne, gal leis pamatyti, gal jau nebebus dorybė, kaip ten senelių nelanko, geri vaikai senelių nelanko. Ir tai tėvų dabar, nelanko, ir senelių. Ir tėvų ir senelių nelanko. Tai va šitas idiotizmas gal jau vat, tikisi žmonės, kad va turės kalėdas tokias, kaip turėdavo normaliais laikais. Ir lygiai taip pat svajoja mūsų valdininkė, ne tik svajoja, bet pavyzdžiui, jūs dovanas perkate už savus. Tai žinokite, kad jūs už savus perkate ir visokiams viršininkams dovanas. Kaip ten, aglasyti, pažiūrėjau, visą spisą. Visą sąrašą. Nu, nedidelis tas sąrašas, bet tiek. Tai jums kalėdinės dovanėlės. Taip, toks labai įdomus pirkinys, valstybinė vaistų kontrolės tarnyba prie... Reiks pakelti, nes... Žmogus iš toli, Ukraina, ko gero. Labą vakarą. Ne, kažkas kita. Airija. Labą. Airija. Sveiki. Man visada yra klausimas vienas. Kodėl yra... Aš tą patį užduodu klausimą, kaip ir visada savo, nes negaliu atsakyti savo. Bet gal man galėtų padėti, tarkim, ne, jūs esat profesionalai ir turintis labai daug žinių, dokumentų, archyvų surinktų. Kodėl tiek yra žinomų faktų ir jie nėra tiemi, su teisėsauga, teisėtvarka. Tie žmonės, kad ir vyriausia, tarkim, pareigūnai, jie nėra tyriami, ta prasme, jie nėra
Aš supratau, ta prasme, faktų yra daugybė, bet jie yra netyriami. Kažkodėl tai teisėsauga ignoruoja net visiškai akivaizdžiai nuitartinus dalykus, taip, kur galima didelės bylas padaryti. Man niekaip tai nepareina į galvą šitiek metų ir šitiek laiko, kai visą tai akivaizdu, aš stebiu, tai yra neįtikėtina. Tai yra neįtikėtina ir viešpatė duok, kad tai greitai išsispręstų, bent jau šiandien aš kalėdų senę ir Jėzus prašau, kad tai įvyktų, kadangi na, tai yra jau visiškas absurdas. Priėjom prie to, kad mes aiškinamės čia, kiek tai kainuos kyšis, kiek kainuoja, tarkim, viena ar kita pareigybė, seime, vyriausybė, bet akivaizdžiai, kai aiškus faktas, jau nepaimam, nesuturim ir nepaaiškinam, kad tai yra teisėta ir tai turi būti įvykdyta. Aš niekaip negaliu suvokti, kodėl tai nevyksta. Ačiū Jums už tikrai gerą klausimą, nes tas klausimas, iš tikrųjų, aš irgi kartais galvoju žurnalistus dabar vieningai skleidžiančius propagandą. Aš 90-ais metais, kada mes, Jėzus, kokie mes buvom, va tokie, kaip dabar esam, tai bet visi laikrašiai tokie buvo. Tai, kaip mes? Taip, buvo, visa žurnalistų bendruomenė buvo jie buvo pasišiaušę, jie buvo ketvirtoji valdžia. Jėzus, dabar Marija, jie visi taigi, yra, nu, dabar jie yra šiūtskiai tokie bolonkiam pavirto, vilkai virto tokie, tiems labai, vilkas virto visiškų tokių, va, tuo, kurie būna trumpom kojytėm, nukrenta nuo fotelio ir nusilaužia sprandą. Ir užlipa antrą kartą ant fotelio jau nebesugeba. Nebegali, ne, tiesiog nusilaužia sprandą ir numiršta, tokia kažkokia tai tokia išsigimė. Ir aš visą laiką šitą savęs klausiu, kaip lygiai suteisėsiu. Priklausomi. Bet už tai šeimininkai ateina į zoo parduotuvę ir sako, gal turit paskutinę sezono kolekciją mano šuniukui. Taip, rubelių. Rubelių. Nu, tai va, taip, nu, tai vyriausybė taip elgiasi su žurnalistais. Nu, taip. Duoda paskutinę metų kolekciją. Taip. Ir yra visiškai nesavarankiški, nors savarankiškam būti. Laisvė yra tokia prabanga. Ir mes savo ir jums ją leidžiam čia OpTV. Labas vakaras. Labas vakaras. Žinote, norėčiau tokį vieną dalyką pasakyti. Reiškia, yra truputėlį neteisinga, kada kalbama va Taivanis, ten ta, reiškia, prieš Kiniją, o čia Taivanis. Reiškia, pirmiausiai, Taivanis yra daug civilizuotesnė šalis, taip, nei pati Kinija. Tai yra daug aukštesnis lygis. Yra toks pats santykis, panašiai kaip mes buvome ir buvo ta, nu, sakykime, Tarybų sąjunga. Jeigu mūsų kultūra nebūtų aukštesnė, mes nebūtumėm išėję. Panaši padėtis yra ir su Taivaniu. Tai reiškia, negalima to Taivanio nuvertinti. Kitas dalykas, kad tas reiškia, aš jį vadinu, nežinau, kaip sakant, gal ir per baisu, bet jis yra paprasčiausias pienburnis, reiškia, užsienio reikalų ministras, kuris, reiškia, ima ir pradeda, sakykime, iš tikrųjų, tai yra viena iš stipriausių valstybių. Tai negalima šitai su ją irgi nesiskaityti, suprantat? Reiškia, yra tie nuvertinimai pas mus kaip ir irgi tos kultūros trūkumas. Nereikia nuvertinti, reikia objektyviai įvertinti tokias situacijas. Ir todėl gaunasi ir su tom valdžiom. Oi, tos valdžios pas mus viešpatie. Nu tai gerai, tai kas pas mus atsako už užsienio politiką? Ar atsako prezidentas, ar kažkoks tai atsiprašant vaikiukas. Reiškia, taip šitaip negalima. Pagal konstituciją jie kartu. Kartu, taip. Ir pagal konstituciją nėra vieno viršės. Jie kartu turi vykdyti užsienio politiką. Ne, tai aš tą suprantu, bet to negali būti, suprantat? Negali būti du viršininkai, tai įsivaizduokit, vienas sakys taip, kitas sakys taip. Taigi, čia kalba apie reputaciją, mesgi juokinam pasaulį, suprantat? Juokinam.
Bet yra toks niuansas, aš trumpai įsiterpsiu, sakykime, vėlgi tai yra mūsų konstitucija, kuria yra pakankamai kompromisinis dokumentas ir mes visi žinom, kaip jinai buvo priimta ir kaip jinai buvo parengta. Tai sakykime, kada ponas Landsbergis, užsienio reikalų ministras, jis pateikė premjerėje atsistatymo pareiškimą, tai prezidentas labai aiškiai pasakė, kad jis turi būti atstatydintas. Po to, kai premjerė nusprendė, kad tie du ministrai jie nebus atstatydinti, nepaisant to, kad jie pareiškė nuomonę, jinai kalbėjo juos atsimtos pareiškimus. Tai jinai nekalbėjo, jinai tiesiog, jie susitarė, kad jie atsims. Kad jinai pasakys, kad visi lieka. Ne, jie formaliai, jinai privalėjo kalbėti ir formaliai turėjo padaryti sprendimą, kad jie tos pareiškimus atsiema, nes to reikalauja įstatymai. Jeigu jie to nepadarė, nu, tai čia tada aš nežinau, kas čia jau čia darosi mūsų valstybėje. O dar valstybėje. Aš labai norėčiau pamatyti tą ne, pareiškimą. Būtų smagu. Būtų smagu, ar iš viso parašė, ar tik tai patrolino. Taip, ar parašė ir po to ar atsiemė oficialiai, ar yra kitas raštas, kad jis atsiema jį. Nes tas turėjo būti. Tai sakykime, prezidentas irgi pasakė, kad problemos sprendimo nėra. Kad problema neišspręsta ir yra atviras klausimas. Tai, sakykime, aš nežinau, nori daryti, prezidentas nenori, bet formaliais neturi jokių galių pasakyti ministro eiklau. Nu, negali jis to. Jis pasakyti gali, kad aš tavim nepasitikiu, būtų gerai, kad tu išeitum, atleist, jis jo negali. Mes tarp kitų pirmadienį, mes nepabaigėm atsakyti klausimą. Ačiū Jums labai už skambutį. Vieną sekundėlę. Taip. Bet Jūs minėjot ponę Grybauskaitę, ar ne? Taip. Tai gerai, jeigu toks atvejas būtų su Grybauskaite, ar šitas vaikutis jai bandytų tokius dalykus daryti? Tai dėl to jie dabar labai toli ją laiko, nes jinai tai tikriausiai trep kojele ir jinai ten, nors jinai visiškai buvo pavaldi jo seneliui, taip kad čia visko galėjo būti. Nu, jo. Ačiū Jums labai už skambutį. Tai va, tai čia mes irgi per daug vertinam pačią Grybauskaitę, bet dabar, kadangi senelis turi tiesioginį, jisai gi liepė jam likti. Taip. Taigi ten Seime viskas aišku, kas įvyko. Tai jis atvažiavo paskutinę dieną ir pasakė, sėdi. Taip. Visi taip. Sėdi. Taip. Ir čia kokia vertybinė politika, kokie pasižadėjimai atsistatydinti ir būti kitokiais negu ten koks ten. Palauk, kaip ten vadinasi tas Seimo narys, kuris tik tai Rosatomą atvedė ir jisai paėmė savo mandatą ir išėjo iš Seimo? Bastys. Bastys, va. Tai dėl Baščių. Tai dabar... Ne, tai apie dvigubus standartus mes šnekėjo tiek, kad... Bet šitie prisidirbo kubais ir taip. Nežinau, kokiais laipsniais. Labą vakarą. Labą vakarą, Rūtelė. Sveiki. Kai buvau jaunas ir galvojau, nu, ar yra tokių durnių, kur negalima nupirkti. Ir dabar, žinokit, taip, kai paklausiau jūsų ir dar turiu pažįstamų tokių net žurnalistų, kokia Lietuva yra laiminga, kad yra tokių dorų žurnalistų, kurių negalima nupirkti. Tai yra pats didžiausias mūsų Lietuvos, kaip sako, pliusas. Mes daug ką galim sužinoti teisybės, daug ką. Aš mėgstu nagrinėti istoriją ir galiu jums pasakyti, nei daug, nei mažai prisidėjęs prie širdies tą lietuvišką konstituciją. Lietuvos istorijos 90, mes daugiau procentų, yra visur melas. Melas. Jūs žiūrėkite, jau senai pasibėti, jau greitai bus šimtmetis. Niekas nenori papasakoti ir atskleisti, tik tiek pasakyti, buvo perversmas, kaip tas banditėlis Gretiniauskas su savo chebra numerkė teisėtą prezidentą Krinių. Niekas nenori sakyti. Dabar dar pažiūrėkim. Aš gimęs ir užaugęs Kaune. Mano tėvas gimęs Kaune. Tai buvo kažkur tai 4 komunarai. O palaukit, Rūta, gal jūs girdėjote apie 4 komunarus? Nu, tai aš irgi kaunietė. O aš girdėjau apie 5 komunarus, Rūta. Mm. Tai 5 buvo. Abramovičiaus žydo senelis buvo 5. Bet į žydą iš Smetonos išpirko. Nu va. O matot, ką mes dalykas? Ir čia yra mūsų istorija, ir yra paslėpta. Atvietiniauska šituos, kad nebūtų kalbama per daug.
Nu va. Ačiū Jums labai už skambutį. Ačiū. Ačiū, kad priminat mums istoriją. Ačiū, iki. Šiaip tai, kalbant apie tuos keturis komunarus ar penkis, kaip dabar aiškėjo, tai ten lietuvis buvo tik tai vienas, Karolis Požėla. Kitas tai buvo Černy Rafael. Dokumentuose jis taip skambėjo, ten Joškė Greifenberger ir panašiai ir panašiai. Tai ten tas sąstatas jisai buvo visiškai aiškus. Tai... Ir ten labai įdomus, tarp kitko, jeigu jau gilintis ir kalbant apie... Pasakai, kas norės paskaitys dinastijoje šitoj Landsbergių išgyvenimo istorijoje, aš ten rašau būtent apie to laikotarpio Kauno turtingų žydus, kurie būtent Kauno Aštininį, jau amžinatės istoriką cituoju, kuris sugaudė, kaip, vat, pavyzdžiui, jie ir Sniečkų gelbėjo, ir vat, tas indėlis vat, tų visų, ir jie visi po to, visi jie po to labai keistai tampa elitu ir vienos, ir sovietinės Lietuvos, ir šitos Lietuvos. Yra paprastas dalykas. Jeigu mes paskaitysim, aš dabar pamiršau, aš irgi kažkieno atsiminimų skaičiau, bet būtent šitos tautybės žmogaus, kuris sako labai paprastai, kad jei aš ateidavau pokario metu, tai yra po 45 metų į LKP CK, tai aš galėdavau pilnai susišnekėti ir visi šnekėjo. Ne lietuviškai, ne rusiškai, bet jidiš kalba. Jidiš kalba. Tai yra faktas. Tai ta prasme, ten mes jį galim įvairiai vertinti, bet tai yra faktas. Gerai. Tai grįžtam prie kalėdinių dovanėlių. Bet seneliui reikia pasakyti, kad labai įdomu yra, kalbant apie klastojamą istoriją. Tai rusams irgi yra labai sudėtinga suprasti, kad pavyzdžiui, maskvieniška ta Rusija buvo pagaminta iš principo totorių ir mongolų. Taip. ir ten tas, kuris šitą darė, tai darė surinkęs duoklę mongolams, nusukęs. Taip. Ir statydamas tuos visus baltus korus. Taip, kad visi turim. Ir kaip ten ta slova palkų įgarėvė, irgi ten yra. Ir ten Rusijos herojai padaryti iš vasalų. Taip. Iš totorių ir mongolų šitos ordos, aukso ordos vasalų. Taip, visi turime mes visokio. Oi, mes niekaip ten prie tų dovenėlių neprieinam, bet labai džiaugiamės, kada mūsų žiūrovai yra aktyvus. Labas vakaras. Dar kartą vedu ir tik noriu paklausti, ar gali, tarkim, sveikatos teisės institutas ir ką jis gali. Tarkim, ar gali iškelti bylą? Ne. Jisai negali. Žinokit, ponė, vienas dalykas yra tiesiog atsakymas jūsų klausimai yra pavaldume. Ir kadangi žmonės pas mus yra baudžiauninkai, ta prasme, kad jie labai bijo prarasti tą mažą, ką jie turi. Ir dar didesni baudžiauninkai sėdi teisėtvarkoj ir teisėsaugoj. Nes ten jie vienas nuo kito priklausomi, vienas kita baudžia ir išėdinėja. Kaip yra išėdinėjami prokurorai, kurie yra nepriklausomi? Pavyzdžiui, kas būtų Laucius, jeigu jis būtų vienodai traktavęs liberalus Masiulio byloje ir konservatorius, kurie darė tą patį? Tai jo nebūtų tiesiog, bet kadangi jisai teisingai patvarkė bylą, jisai visokių medalių, ordinų ten prisikabinės ir labai papūtės lūpas ir vaikšto, tai va čia jie yra tokie patys, bet aišku, viskas prasideda iš tikrųjų nuo žmonių, nuo konkrečių žmonių, kurie nusprendžia, kad va šitaip aš nedarysiu, kad aš tiesiog darysiu paprastai, aš būsiu prokuroras, o ne politikas, o ne pašluostė kokia. O sveikatos teisės institutas bylų kelti negali, jie yra ekspertai. Jie gali tik tai, tiek jie susibūrė žmonės, tai yra visuomeninė organizacija, kuri teikia labai autoritetingų ir kompetitingų žmonių, kurie teikia ekspertinius vertinimus. Ir jie padeda tiem žmonėm, kurie yra gerokai užguiti šitos politikos visos, padeda atsimušinėti nuo šito. Nes vien autoritetu, pavyzdžiui, Vėgėlė, Jankūnas, vien šitos, jie jau gali pridengti šiek tiek paprastų žmonės. Taip, bet jie negali iškelti bylų. Aišku, tai funkcijos... Jie neturi kokių nors funkcijų, jie yra sveikatos teisės institutas, yra visuomeninė organizacija. Tai yra, kaip vat, OPTV, susirinkome, nusprendėme
elgtis taip ir mes taip elgiamės. Ir vat, jūs galit, turit kur paskambinti ir paklausti. Ne, čia nėra institucija, tai nėra valdžios institucija. Taip, ačiū. Ačiū tai, kad... žodžiu, trupai, atsiprašau, taip. Ar galima būtų paklausti, žmonės, kurie galvoja, kad juos atgins FTI, tai yra teisinga ir ne. Turiu galvoje, ar jie turėtų kreiptis į juos ar ne. Dėl ko? Na, tarkim, turi problemų dėl sveikatos. Na, ten, čia ne gydymo įstaiga. Ne, čia ne gydymo įstaiga. Sveikatos teisės institutas, tai yra būtent jie sveikatos teisė. Jie labai aiškiai pasakė, kad jie sveikatos teisė ir jie rūpinasi tais visais nekonstituciniais sprendimais, kurie priimti, kad jie būtų anksčiau ir vėliau anuliuoti. Čia jie tikrai negydo. Ačiū Jums už skambutį. Nu, tai dabar jau tęsim. Tai štai, išlaidos. Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba prie sveikatos apsaugos ministerijos. Ką jinai perka? Jinai perka 151 vienetų rinkinukų. Kokių dar rinkinukų? Rinkinukų po 29 ten su centais eurus, į kuriuos įeina ten sūris džiugas vienoks, sūris džiugas kitoks, pomidorų štepėlė, trijų skirtingų skonio sūrių pagardai, riešutainis su medumi, suogos ir panašiai ir panašiai. Medaus indelis. Ir perka 150 vienetų. Aha. Aš darau, ką jie su jais darys? Darbuotojams padalins. Kažkam kitiem padalins. Bet pats faktas. Nu, vat, kalėdinių dovanėlių toks pirkinys, nu, nėra kažkokia stebuklinga suma. Bet tai, kodėl jie negali bet tai viso labo yra 4500 eurų. Taip. Ir toliau, čia ta pati kontrolės tarnyba, kuri turėtų pasižiūrėti, kad ant vakcinų būtų vis dėlto identifikavimo taip, ženklai, taip. Kad jeigu partija yra nekokybiškai, jinai būtų gražinta gamintojui, kaip elgiasi visos sąžiningos vaistų kontrolės. Bet jie turi rimtesnių reikalų. Ja, jie vat, džiugas, delicate, mild, gurmė, džiovinti pomidorų štipėlį, labai skanu. bet kitas viešasis pirkimas, tai nu, čia toks irgi rafinuotas, aš sakyčiau. Aha. Rafinuotas. Bet jūs pasakykit, kas yra EPSOGE prieš tai. EPSOGE tai yra ta, sakykime, motininė įmonė, kuri valdo visas energetikos įmonės, kuri turi prabangiausią ofisą Vilniuje Gedimino prospekte, kurie dirba ne tiek daug darbuotojų, ten vidutinė alga 4 ar 5 tūkstančiai eurų, sakykime taip. Ir jie stato tvorą. Dar ir tvorą stato. Ne, nu, jie marudina. Marudinas. Jie administruoja tvoros statybą. Nereikia tai maišyti šitų dalykų. Jie nes 50 darbuotojų sėdėdami Gedimino prospekte, jie tvoros negali statyti. Taip. Jie naudoja karių jėgą, jie naudoja ugnėgėsius. Išnaudoja tas paprasčiausiai. Ir iki šiol marudina. Pasirodo, kad jie dar tik tai dabar pradės kažką tai ten daryti. Taip. Nes jie ten kažką tai ten pastatė, bet dabar tik tai jau konkursai jau galų gale. Tai vat, tiek laiko, o Zemlys Balevičius, ką sakė? Rugsėjį, ar ten rugpjūtį, man atrodo, jis buvo numatęs. Jau tvaras stovės. Tai va toksai jis yra ekspertas. Zemlys Balevičius, jo, yra Zemlys Balevičius. Tai va. Tai mes jau praeitoj laidoj kalbėjome apie įmonių kalėdinius vakarėlius pačiais įmantriausiais pavadinimais. Taip. Kaip yra? Šitas pirkimas, tai toks kalėdinis vakarėlis perkamas už 4374 eurus. Taip. Tai irgi, nu nėra suma kažkokia tai stebuklinga, bet pats faktas. Bet kaip kalėdinis vakarėlis vadinasi? Padėkos renginio organizavimas darbuotojams. Thanksgiving. Nu, amerikiečių padėkos diena, bet tai jinai kažkaip, nu, kalendoriui turėjo būti ženkliai anksčiau. Ir iš ko perkamas tas kalėdinio vakarėlis? Tas, sakykim, padėkos renginio organizavimas. Perkamas iš mažosios bendrijos Vomingai. Vomingai. Ir aš kaip perskaičiau pavadinimą, man kažkaip iškylo angliškas žodis. Vomingas. Jo, vėmimas kažkoks. No. Bet tai čia dar pusę bėdos. Pasižiūrėjau rekvizitai.lt. Vienas darbuotojas. Net vienas. Vienas darbuotojas gali yra šitoje mažoje bendrijoje. Gali labai gerai suorganizuoti ir padėkos rytis, pramogų ir polis organizavimas. Tai aišku, kad tai yra tarpininkai, aišku, kad tai kažkas bus kažkokiam restorane tas renginys ar dar kur nors. Tai va tokios kalėdinės dovanėlės ir čia jau tokia pusiau kalėdinė dovanėlė. Tai Lietuvos kriminalinės policijos biuras perka 250 vienetų telefonų.
Į konkursą, aišku, įrašyta, kad ne mažesnė kaip 128 GB atmintis ir panašiai ir panašiai. Ir fonus perka. Ir be jokios abejonės tą konkursą laimi Apple iPhone numeris 11 už 670 eurų. Ir viso tas pirkinukas, kadangi yra 251 vienetų, kainuoja 167 tūkstantukus eurų. Irgi galėdom. Tai tokios, vat, nu, pusiau dovanėlės, pusiau dovanėlės. Generolas be... Tai čia ne generolai. Čia jeigu perkama 251 vienetų, tai gaus ne tik generolai. Bet tai kriminalinės policijos biuras. Nu, bet tai koks kriminalistas be iPhone'o? Be iPhone'o. Nu, kaip su nusikalstamumu kovot? Nu, ta. Kaip tu žmonėm pasirodysi? Nu, labai nerimtai atrodysi. Be iPhone'o, kaip nuogas. Ne policininkas. Kriminalinis, kaip tu sakydavo, mėsos kombinato ten kokia nors ten pamainos viršininkė. Aš be 5 žedų, kaip nuoga. Taip. Tai va, taip. Tai lygiai taip pat. Be iPhone'o, kaip nuogas. Taip. Kriminalinės policijos. Bet aš tą progą, kadangi mes čia jau taip aplinksmus dalykus, tai Evelina Geležiūnienė, kuri, kaip jinai prisistato, nu, labai jokingai prisistato, figūrinio gulėjimo čempionai. Jo, atrodo čempionai. Tai jinai atsintė, nepatingėjo vis dėlto, atsintė mums tokį, nu, vat, jūs apie vomingą su vienu darbuotoju, kuris apvomingins visą EPSG ten tą jau padėkos dieną. Tai vaka, iš bileko perka, ne? Tai dar labiau iš bileko perka Lietuvos Respublikos finansų ministerija. Šitagi, kur vaikšto ta Šimonytė antroji ir tokia prisimerkusi sakė, nu kaip duosim visiems, kaip duosim. Tai jie dabar nusisamdė save pačius paudituoti UAB auditorių profesinė bendryje atstovaujama Aldonos Kabokienės. Ir jie turės vienu žodžiu sutarties dalykas, tai vadinasi centrinė projektų valdymo agentūra. Čia yra nejokinga vieta, nes tai yra tie visi pinigai valstybiniai, taip, kurie ir ES pinigai, kuriuos ten jie stumdo. 21-23 metų metinių finansinių ataskaitų auditų paslaugos. Tokia vat ponia Kabokienė. Ir staiga Geležiūnienė taip galvo, kur aš tą Kabokienę girdėjau? Pasirodo, jie pasisamdė ponę, kuri yra įtraukta į nepatikimų. Fantastika. Jo, čia yra, tuoj surandu tiksliai. Į nepatikimų, vienu žodžiu, nepatikimų tiekėjų sąrašą. Yra, ir pati asmeniškai Kabokienė yra įtraukta. Kodėl? Jinai jau auditavo Lietuvos oro uostą. Ji įtraukė į šitą sąrašą Kabokienę į nepatikimų tiekėjų sąrašą. Čia labai panašu, čia kaip šitasgi, kaip pas mus iš viso Rokas Masiulis ir visa ta šaika atėjo iš Artur Andersono, man atrodo. Iš, taip. Jo. Tai vat, jie irgi buvo tie nepatikimi tiekėjai, nes labai blogai sauditavo po to žlugusius ir visą pasaulį sukrėtusius bankus. Tai va, Kabokienė padarė kažką panašaus su Lietuvos oro uostais. Jinai teikė konsultacijas ir buvo pripažinta, kad ten ar 8 iš 9 jos ataskaitos buvo neteisingos. Ir dabar tokia Kabokienė, o jeigu neteisinga ataskaita, nu melaginga. Ja, tai būtų išnekant, jinai ten nedarė auditą, bet pasirašė ten. Sakykim, nu, taip, turbūt neužgražė sakys, pasirašė išvadas, kurios naudingos audituojamėm įmonėm. Taip, gavęs ataskaitą, turėjome pagrindo abejoti nustatytų verčių teisingumo, vertintų argumentai neįtikino nepagrindė mums perduotų duomenų. Kreipėmės į audito apskaitos turto vertinimo nemokumo valdybą, kuri nustatė, jog iš 5 ataskaitų 4 netitinka reikalavimų. Ir ta, iš 5 4. Iš 5 4, aš kažkaip tai vat, man ta 8 kaip dozės, kad viskas po 8. Tai va, tai va, šitokie Kabokienė dabar vertins finansų ministerija. Centrinės projektų valdymo agentūros. Tai dar yra, gražiau. Tai yra, dar vertins, ar ištratino pinigus teisingai, ar neteisingai. Nu, čia atskiri. Tas pats, kaip sakoma, keli herojai iš jūsų tos knygos ir gelbė bus nuo pikto, būtų pasamdyti įvertint
Teisės saugos darbą. Sakykime, policijos generalinio komisariato darbą. Atitikimą, atitikti jo užduotims. Tai būtų labai gerai. Tai va, tai čia va taip įvykę yra. O, taip kito pamiršom mes parodyti ant tos apie Adomėno atentą, bet nu, pamiršom. Labą vakarą. Labą vakarą, prašom pritildyti eterį ir kalbėti su mumis. Aš tai sutildžiau. Taip. Jūs žinote, niekas nepaskambino, nepareiškė kitokios nuomonės negu senelis gerbiamas. Taip. Aš irgi jau pagyvenęs, dabar neturėjau nūkų gerbti senelius, bet vis dėlto daugelis žmonių pasakytų, kad vis dėlto 26 metų perversmas tai buvo būtinas, kadangi komunistai buvo visiškai... Gerbiamas ponė, aš labai atsiprašau, aš jūs nutrauksiu trumpai. Tas aptarimas, tarp kitko, šiandien yra jubiliejus, lygiai 95 metai. Ir mūsų laidos scenarijų aš esu paruošęs specialų skirsnį apie tos dienos įvykius. Tai iš tikrųjų apie tai kalbėsim. Ačiū, kad jūs prisimenat. Aš suprantu, bet aš tik noriu pasakyti, kad jeigu ne šitas perversmas, tai būtų komunistai atėję ir būtų išpjovę pusę Lietuvos. Taip. O čia tik tai 4 komunistus sušaudė, tai čia taip, labai, kaip taip, sakoma, iš tikrųjų taip. O Plechavičiai tai reikėjo 10 ordinų už tai pastatyti. Va, būtent. O ką jisai darytų dabar, įdomu, pamatęs taip, mūsų tai šitą situaciją? Aš mielu noriu prisijungčiau prie Plechavičiaus. Mielu noriu, žinote, man labai patiko, kaip Šurna jis užkatė, pakatė, ten rodo 20 metai, Šurna aktorius vaidino komunistą ir kaip ten rodo Plechavičių, žodžiu, tai Plechavičius pabėgo iš jų daboklės ir paskui perversmą padarė sėdoje ir šitą Šurną, nu, buvo, nebuvo, bet šaudė 20 metais, šaudė komunistus ir kadangi buvo, jo, nes jie būtų daugiau, kaip sakoma, pusė Lietuvos būtų pražudę. Aš apie tos ir... Tai yra nuomonė. Mano senelis, kaip sakoma, savanoris, kovojo, nepriklausė. Mano irgi. Senelis, jo. Aš tarp kitko buvau radęs, jūs labai truputį atsargiau su tuo Opus Dei. Aš buvau radęs iš Opus Dei vieną, jis, kaip sako, ne kunigas, bet pasaulietis. Tai jo senelis dalyvavo Franko kariuomenį, kreavo už Franką. Irgi sakau, tai aš sakau, žinau, kad Ispanija žudė, jo, kaip sakoma, kunigus. Nu, va, ten įdomus dalykas. Taip, gerai, ačiū Jums už skambutį. Gerai, nesiplečiam, visą. Gerai, visą gerą. Tai gal iš tikrųjų tada ir pereinam prie to skirelio? Pereinam prie to skirelio. Nes iš tikrųjų, šiandien yra jubiliejus, 25 metai, nuo gruodžio 17. Ne, negalima. Todėl, kad mes pamiršome Dulkio dovanas. Mes apie dovanas kalbėjom, reikia būtinai. Nes Dulkys dieną prieš kalėdas, prieš kučias, ketina paskelbti... pateikti Seimui dieną prieš kučias. Nu, at, yra žmogus moka atkreipti savidėmis. Privalomą skiepį. Ne? Jau aš išklausiau diskusiją profsąjungų, sako, kad mokytojus, medikus, visus, socialinius darbuotojus privalomai. Jeigu ne, tai tada išeini lauk. Gydytojus, ne? Vat reikia tą pagauti akelaitį. Vat nevernas tamošios, neklauso. Tai vat tokius išgaudyti reikia. Ir ten labai aktyviai dalyvauja Santariškių klinikų, ten šitos. Tie patys, kuriuos išdurinėjo viršininkai, tai jie ten labiausiai spaudžia, kad čia jau viskas privaloma, čia turi būti ir čia viskas... Čia vakar buvo šitą informaciją, jo tas pareiškimas išėjo, kad iš tikrųjų vyks vyriausybės posėdis vyks trečiadienį, tai yra kučių išvakarės. Taip. Ir ponas Dulkys pasakė, kad taip, jis svarsto pateikti įstatymų projektus apie tai, kad bus įvedamas privalomas vakcinavimas. Tai aš taip dabar galvoju, kas turi iš tikrųjų būti to žmogaus galvoj, kad tokį projektą teikt kučių išvakarėse. Nes, sakykime, yra paprastas dalykas. Yra taip, tokia pakankamai senai pasirašyta, taip vadinama Ovedo... Gal jisai musulmonas? Gal. Gal jisai, bet taip, ne Ramadanas? Palauk, kada ne, Ramadanas? Ne, Ramadanas, jis taip slenkančių grafiko eina, bet jis bus kažkur apie kitų metų pavasarį. Nu tai va, tai jam nešventė. Tai va, tai, bet ką aš noriu pasakyti, yra 97 metais pasirašyta taip vadinama Ovedo konvencija. Lietuva ją ratifikavo tik pernai, 20 metais. Ir antras straipsnis yra skamba labai paprastai, žmogaus viršenybė.
ir trumpas, bet aiškus. Žmogaus interesai ir gerovė yra svarbesni už išimtinius visuomenės ar mokslo interesus. Tai labai aiškiai pasakyta, Lietuva ją yra ratifikavus pernai. Bet jeigu, sakykime, toliau kalbėti apie tą visą pandemijos valdymą, apie tai, kas vyksta pasaulyje, tai vis plačiau visa Europa kalba apie Niurnbergą 2. Taip. Apie Niurnbergą 2 ir čia jau pirmus smuiką, jeigu taip galima pasakyti, groja Vokietijos teisės profesoriaus Fiulmicho, beje turinčio ir advokato licenciją Jungtinėse valstijose, Kanadoje, sudaryta tiek teisininkų, tiek ir medikų grupė. Ir kuo jisai remiasi, Fiulmichas, profesorius Fiulmichas, tai jisai remiasi Niurnbergo kodeksu, kuris buvo, tai yra tam tikrų normų rinkinys, specifinės medicininės etinės gairės, nuo kurios buvo priimtos 1947 metais ir jos buvo suformuluotos skelbiant nuosprendį pagrindiniam tam Niurnbergo tribunolė, kuriame buvo teisiami nacistiniai nusikaltėliai. Ir būtent tas Niurnbergo kodeksas, medicininis etinis, jisai naudojamas iki šiol. Ir, sakykime, jį sukūrus buvo įvertinti nacizmo nusikaltimai žmoniškumui. Ir kągi teigia tas Niurnbergo kodeksas, čia jau kelios citatos yra, kad jisai draudžia, atliekant medicininius eksperimentus su žmonėmis, kad teigia, kad absoliučiai būtina savanoriškas tyrimo sutikimas. Tai dabar, sakykime, ką reiškia priverstinis vakcinavimas. Vakcinos yra, vėlgi, jau pripažįsta ir tie patys mūsų sveikatos apsaugos vadai, kad kol kas taip, tai yra eksperimentinis dalykas, vyksta tyrimas. Tai jeigu žmogus nori dalyvauti šitam tyrimui, jis gali dalyvauti, priversti jo iš tikrųjų negalima. Ir tas sutikimas turi duoti nepaveiktą smurto, sukčiavimo, gudrumo, spaudimo, apsimetinėjimo ar bet kokios kitos įtikinėjimo ar prievartos priimti savo sprendimą. Tai čia yra citata iš Niurnbergo to kodekso, kad negalima naudot smurto, sukčia, gudrumo, spaudimo. Tai labai aiškiai suformuluotos etinės normos. Ir kad tas savo žmogus, kuris duoda sutikimą, sakykime, tai jis turi išsamei išmanyti ir suprasti atitinkamą sritį. Tam, kad galėtų priimti pagristą sprendimą. Taip. Ir va čia jau tokia Fiulmicho citata labai aiški, kad čia jau jo konkreti citata, ką jisai sako, kad tai yra blogiau suprasti tai, kas vyksta dabar. Nei tai, kas atsitiko trečiajame reiche. Turime kažką daryti, nes už tai atsakingi žmonės neturi empatijos. Mhm. Faktas. Galima suprasti, apie ką. Šimonytė, įsivaizduokit. Ir yra labai pavojingi. Juos domina tik pinigai ir valdžia. Taškas. Va čia yra profesoriaus. Ir čia yra atsakymas, tarp kitko, kas labiausiai motyvuoja tos žmonės, kurie va čia va dabar, pavyzdžiui, Gabrys, ne? Jį motyvuoja būtent valdžia. Taip. Empatijos taip. Arba ten yra pinigai, arba nulis. Valdžia. Empatijos, boba jo, pinigai. Taip. Ten yra baba. Jie turi darbo pasidalymą. Jį patį, mano įsitikinimu, tik tai valdžia. Nes jisai yra, nevykėlis, visais laikais. Jį tik tai senelis ištraukė, jį ten įdarbino užsienio reikalų ministeriją, prašydamas, kad paimkit šitą nevykėlį. Jo uošvis davė tokį interviu, sako, jisai niekam netinka, tik tai mano dukra tinka, Čečiauskaitė. Tai tinka kažką tai daryti. O šis sako, kur jį, reikia kažkur tai pastumti, jisai biznio nepadarys, pinigų neuždirbs, tik tai viskas, ką jis gali padaryti. Tai, o dabar staiga jisai patenka į savo nekompetencijos viršūnę. Čiuožia stogas ir kadangi jisai yra kronprinsas, mes negalim, jisai neapeinamas, jisai kaip yra, kai jie dar save Landsbergius įsirašys atskirą eilutę, jeigu galėtų įsirašytų į konstituciją. Be jokios abejonės. Šitas hegemonas ten yra, žinai, Landsbergiai. Tai... Kadangi ruošiamas ir vis kars nuo karto pasirodo, vis kažkaip pritrūksta Seime galios prastumta reikalą, ruošiamas, sakykim, tas pirmojo valstybės vadovo ar prezidento ar dar kažkaip įstatymas, tai aš tai nesu garantuotas, kad ten bus tik tai vienas Landsbergis paminėtas.
Nu, Landsbergiai. Taip, taip, gali būti ir taip. Tai sakykime... Jo, Landsbergis kablelis. Ir taip toliau. Arba teisė Joninė ir padės tą kablelį. Be abejo. Nes jinai yra rašytoja, didi rašytoja. Nesunkiai. Jinai daug moka parašyti ir pataisyti. Ir kodėl aš sakau, kad, sakykime, iš tikrųjų drąsiai va, cituoju tą Fiulmicho citatą ir kad iš tikrųjų domina tik valdžia ir pinigai, tai sakykime, Nu, aš turėjau tokią liūdną dalį persirgt COVID-u, bet persirgau nevyriausybės nustatytą tvarką. Tai čia va, didžiausias nusižengimas mano. Tai kadangi persirgau nenustatytą... Bet tai nėra pareigos, jeigu tau kosti ar tau čiaudi, tau nėra pareigos eiti, bėgti, tai sakykime, aš nubėgau, bet šiek tiek vėliau, ačiū Dievui, jau ten pas mane nieko nerado. Bet sakykime, tai aš vis tiek noriu žinot, ar vis dėlto, nes buvo ir skonio nejautęs, ir kvapo netekęs, Bet jūs man atsakykite, ar privalu, jeigu čiaudi ir kosi? Ne, neprivalu. Tai va, aš irgi persirgau. Ne, nors ne, neprivalu. Bet yra kitas dalykas, kad, sakykime, nu, Vis tiek, kad įsitikint, aš pats noriu įsitikinti ir pagaliau aš noriu žinoti, nes antikūniai kada atsiranda, arba kaip tamsta pasiskiepijat, arba kaip persirga. Tai, sakykime, aš dariausi antikūnių testą, nes galvojau, nu mažą ką, gal besimptomę formą, gal kokia kitokia. Tai, sakykime, prieš 2 mėnesius tas testas kainavo 20 eurų. O praėjusio savaitės jau kainavo 27 eurus. Todėl, kad, nu... Beveik 30%. Ir dėl to, kad Dulkys pasakė, nu, kadangi laisva rinka, tai mes nieko nereguliuosim. Tai vat toks... Bet taigi priklauso, sakė Šimonytė, kad priklausys visiems po tą nemokamą testą. Nu, vienas nemokamas, bet ten, kaip sakoma, aš taip galvoju, kad jeigu aš jo būčiau ten bandęs jį gauti, aš būčiau daugiau išleidęs, negu man kainavo tas visas testas. Bet aš noriu pasakyti tendenciją, kaip auga kainos. Taip. Kaip auga kainos? Tiesiog va, testam, kurie yra nubūtini iš tikrųjų, tai aš nemanau, kad realiai padidėjo, sakykime, sąnaugos 30%. Ne. Tai va. Todėl, tai kad jau... Dulkis pasakė, kad bus nemokamai, tai vadinasi iš valstybės kišenės, o valstybės kišenė, kadangi neskaičiuoja, čia yra laisva rinka, tai laisva rinka ir parodė jiems. Taip. Laisva rinka. Taip, ir parodė laisvą rinką. Taip. Nu, tai važiuojam toliau. Dabar jau, ane? Dabar mes, Žiūrėkit, dabar pabaigim su tuo Nürnbergą. Nürnbergą mes baigėm, ane? Nes, taip. Nes Fiulmichas inicijuoja. Nu, jis inicijuoja tos ieškinius, būrė grupės ir ten, sakykim, jūs man atsiuntėt kaip tik tą straipsnį ten vokiškai. Čia mūsų patronai mums duoda ne tik taip po 3 ar 5 eurus per mėnesį, bet jie mus maitina ir informaciją. Ir už tai mes jam esam labai dėkingi. Jie dalinasi ir dalyvauja. Aš trumpai čia yra labai smagus dalykas, aš apie patronus pasakysiu, labai smagus dalykas, kada nu, ten mes tokiai bendruomenė, aš kartais nu, neatsakau greitai tos visus žinutės, bet visa ta informacija, kuri ateina ir žmogus, kuris nu, vat, jaučiasi dalimi to, ką mes darom. Tai labai smagu. Va šito būti patrono, aš tik tai noriu priminti. Tikrųjų, ir va šitą istoriją, tikrųjų, ir šitą tai istoriją ten atėjo pas mus per mūsų vieną patroną. Tas straipsnis prasideda nuo to portalio, kad, sakykime, nepaprastai auga paieškos ir peržiūros su tokiu kodiniu žodžiu Nürnbergas 2.0, ta prasme, Nürnbergas numeris 2. Tai ten konkrečiai skaičiai pateikti visą kitą, kiek vienam portale, kiek telegramė, nu tai bet čia tokia jau, kaip sakoma, pakankamai nuobodi informacija, bet va tą esmę, kuri tenai aptariama, tai va mes trumpai ir aptarėm. Nes nereikia galvoti, kad visi žmonės kabinai ir jie ir yra labai rimtų teisininkų. Tikrai ir pas mus yra Vėgėlė, kuris labai paskatino ir dabar labai tarp kitko, pasirašykit peticiją. Aš pasidalinau. Kaip tik norėjau sakyti. Jo, aš pasidalinau, ten pas mane galima pas Nidą Vasiliauskaitę rasti nuorodas Facebook'e šios dienos įrašuose. Tarp įrašų galima rasti nuorodą į tą peticiją. Jis jau, man atrodo, 100 000 perkopė per vieną dieną. Per 2 dienas. Jinai ten eksponentiškai renka parašus ir reikia sudalyvauti. Aš pasižiūrėjau paskutinę statistiką. Prieš galimybių pasą. Paskutinę statistiką dėl galimybių paso veikimo sustabdymo, jinai padinasi. Tai per valandą vidutiniškai pasirašo 2000 žmonių. Čia yra labai Čia oficialūs duomeniai. Ir dar ko nebuvo per visas peticijas, kiek buvo organizuojama Lietuvoje ir tam pačiam portale peticijos.lt. Kiek surinko paramos? 14 800 eurų. Tai va. Ten galima aukoti 1 eurą. Tai va, suprasim, kad 14 000 su viršum žmonių, bei 15 000 tą 1 eurą paukojo. Taip.
Tai čia yra, tai vat įrodo, kad iš tikrųjų žmonės, jie masto, jie galvoja ir jie supranta tai, kad tai, kas vyksta aplinkui, kad tai nėra tiesa. Ir toks vat, nu, Dulkio pasakymas, kad kūčių išvakarėse mes svarstysim privalomą vakcinaciją, nu, aš nežinau, jiems iš tikrųjų kažkas ten... Jie neadekvatus, ir va tai, kaip visiškai neadekvačiai elgesi. Valdžia ir visiškas nulis empatijos. Čia yra pilna diagnozė, absoliučiai, čia yra psichopatai. Absoliučiai vardinta diagnozė tiksliai. Kaip daje ir Maldeikienė, kuri ten save diagnozavo, kad nu, jinai nusileidžia į kitų, bet iki, čia yra jo, tokia dovana, kuri... Iki kažkokių žmogelių lygio, aš, kur ir jinai su jais bendrauja. Bet čia aš labai, kadangi jinai prisipažinusi, kad jai tas diagnozės nustato Laurinaitis profesorius, nu, aš manau, kad jisai... turėtų suvalgyti savo barzdą. Toks, jeigu jisai tokius dalykus, tokius niekus šneka, jai, tai čia yra, arba jinai įmuša rankinukų, jeigu jisai šneka. Aš sau leisiu, vat, vėlgi, kalbant apie Sejonį, apie Dulį, ypač vertus, kai Sejonį advento metu bažnyčiai siautėjo, dabar tie tokie Dulkio pareiškimai kūčių išvakarėse, tai nu, man iš karto prisiminiau aš vieną eilutę iš Kaušpėdo dainos. Nu, jie nekalti, tačiau apsėsti. Taip. Ir čia, ko gero, labai tiksliai juos visus apibūdina. Bet taip, man dabar įdomu, kaip toli šita beprotybė eis. Va čia būtų galima va, paskutinė, va, imkit ir pasvarstykit ir paskambinkit, pasakykit savo versiją. Visą laiką galvoju, o iki naujų metų, gal iki kalėdų dar nespėsi vesti ribojimų? Nes, ne, nu, bet jie labai čia liko, kiekvieną... Nu šeštanis, sekmadienis ir trys dienos plus. Taip, bet aš taip galvoju, kad vat įdomu, ar jie vis dėl to mėgins, kadangi jau visiškai susipyko su savo elektoratu, ar mėgins įvesti apribojimus iki naujų metų. Nes kiekvieną omikrono dabar jiems reikia to omikrono. Labą vakarą. Labą vakarą, Rūta. Sveiki. Žiūrėkit, aš norėjau tokią mintį su artėjančio šventėm jūs. Ačiū. Tai visada neįs tol, kol Amerikoje baigsi šitos nesąmonės. Bet aš tokį klausimą norėjau, aš kažkada buvau klausęs jūsų, negi Lietuvoje nėra su kiaušiniais juristų, kurie susimestų ir paduotų šitus nusikaltėlius į teismus. Ir tol duotų, praloštų pirmą, antrą, trečią instanciją, aukščiausią Europos, Amerikos, nežinau, nu, tokį parodomą į tokį teismus parodomus, kad nu, kad mes turim kiaušinius paprasčiausiai. Tai nes konstituciniam teismui ieškinys yra paduotas. Tai jie šaipos, jie šaipysis toliau, tie mitingai čia yra jiem juokas, jie sėdi kavo geria ir išvengia dar atsitėlė tos teimo langos. Ir kol mes nieko nedarysim, nu, reikia daryti, ką mes galim, nu, juridiškai mes galim įvaduoti teismus, nes svarbu, kad pralošim. Aš tai manau, kad jūs gal pamiršote ir pražiūrėjote tą momentą, kad konstitucinis teismas pradėjo nagrinėti dėl galimybių paso skubos tvarka ir jie kažkada tai čia turėtų duoti atsakymą, bet pagal tai, kaip staiga buvo išmestas tas, nu gal čia yra piaras, bet gal ir yra reakcija į tai, kas yra numanoma, ką pasakys konstitucinis teismas. Tas kalbėjimas, kad jie pradėjo dėlioti kriterijus, kada galimybių pasas būtų atšauktas. Tai aš spėju, kad čia yra prisiderinimas prie to, kas dabar yra diskutuojama konstitucinio teisme. Aš suprantu, viską suprantu, bet žiūrėkit, jie pažeidinėja ne tik šitą, jie pažeidinėja kaukės, jie pažeidinėja kiekvienam žingsnį. Ir jeigu mes kiekvieną žingsnį juos duodam, nu specialiai, užtampom juos, pavadės mūsų užtampom, nu, sitinsisnio intereso. Negi nėra vyrų. Tai aš paaiškinsiu jums ir šitos klausimus atsakysiu. Sakykime, dėl kaukių, dėl judėjimo suvaržymų, kada buvo metų pradžioje, tai teismuose buvo ne vienas ieškinys. Ir aš pats dalyvavau. Tai vienos bylos buvo išnagrinėtos vienaip, kitos kitaip. Vieni teismai, sakykime, nusprendė, kad kaukės nedėvėjimas yra baustinas, kitas teismas išteisino žmogų kaukės nedėvėjus ir sakykime, čia apylinkės teismų lygį ir apygardos teismų lygį buvo pačių vairiausių sprendimų. Bet atkreipiu vat, žiūrovo dėmesį, aš esu minėjęs mūsų laidoje tą ne vieną kartą. Aukščiausias teismas yra priėmęs kasacinį skundą dėl kaukių dėvėjimo. Ar tai buvo teisėta ar neteisėta, ir taip pat, ar buvo teisėtas ar neteisėtas ribojimas judėti tarp savivaldybių. Tai aukščiausias teismas, jis ne visus kasacinius skundus priima toli gražu, bet šitie du skundai yra priimti, tai yra geras ženklas.
Ir, nu, ką padarysi, teisingumo girnos sukasi labai lėtai. Taip. Nu, labai lėtai jo sukasi, girgždėdamas, bet sukasi. Tai vat belieka laukta, prasme, į teismus yra paduota. Tiek į aukščiausią teismą dėl dviejų ribojimų, tiek ir į konstitucinį teismą taip pat. Dabar jau atėjo laikas paminėti, nes tuoj diena baigsis, o diena yra gruodžio 17. Taip. O kas įvyko gruodžio 17? Gruodžio 17, 26 metais. Dabar kaip tik 95 metų jubiliejus, įvyko gruodžio 17 dienos perversmas. Ir kas yra pakankamai įdomu, taip, tai ten vat vėlgi, kaip sakoma, aš pasakysiu taip, kad skaitydamas tą atsišaukimą, kuris buvo iškabintas gruodžio 17 dieną prieš 25 metus, tai pasakysiu, kad visi sutapimai su šia diena yra atsitiktiniai, pradžiai. Tai vat toks tekstas. Lietuvos kariuomenė, kuri guldė galvas už brangę Lietuvą ir dabar yra pasiryžus lieti kraujo už josios nepriklausomybę, pamačiusi, kad dabartinis Seimas ir vyriausybė parduoda mūsų tėvynę bolševikams ir svetimtaučiams, nutarė paimti laikinai šalies valdymą į savo rankas, kad kuo greičiausia, davus tą valdžią į rankas, tikrų Lietuvos sūnų. Visoje šalyje skelbiama karo stovis, o Kauno mieste apgulos stovis. Visiems įsakoma eiti savo pareigas, kas nei savo pareigų bus atiduotas karo lauko teismų. Tai, sakykime, vėlgi, yra pačių įvairiausių vertinimų, kad tai buvo ten, sakykime, diktatūros įvedimas, taip toliau, kad čia kariuomenė paėmė valdžią į savo rankas, kaip iš dalies ir tam atsišaukime pasakyta. Bet, sakykime, kad 26 metais pirmiausia buvo sudarytas toks, vat, sakykime, to reikalo organizavimo štabas, į kurį įėjo generolas Kazys Ladyga, majoras, tuo metu tik majoras Povilas Plechavičius, pulkininkas Vladas Skorupskis, majoras Slapšys, aviacijos virleitenantas Mačiuika, husaro kapitonas Matulevičius ir kapitonas Steponaitis. Tai vat buvo štabas šitų žmonių, kurie organizavo tą perversmą. Ir kas įdomiausia, kad, sakykime, kaip jis vyko, kad naktį iš gruodžio 16-17 su planu buvo supažindintas Antanas Smetona, kuris jam pritarė. Ir gruodžio 17 dieną, 2 valandą nakties, nu, tai yra naktį, buvo pakeltas antrasis pėstininkų pulkas ir kopomis išžygiavo į miestą. Kariams talkino studentai ateitininkai ir neolituanai. Iš daboklės buvo paleistas Povilas Plechavičius, pabrėžiu, tuomet tik majoras. Ir būtent jis, atėjęs į Seimą, liepė visiems įsiskirstyti. Ir tapo vyriausių perversmo vadu. Nors štabe buvo ir vienas generolas, ir kitas generolas, bet majoras tą padarė tuometinis majoras Povilas Plechavičius. Ir sekančią dieną prezidentas Kazys Grinis oficialiai atsisakė prezidento posto, ir ta karinė diktatūra tetruko dvi paras. Nes gruodžio 19 Seimas prezidentu išrinko Antaną Smetoną. Ir viskas. Tai tas atsišaukimas, vat, kurį aš citavau, jis buvo aiškiai įvykdytas. Ta prasme, kariuomenė laikinai paėmė valdžią dviem paro ir po to perdavė valdžią prezidentui, kurį išrinko Seimas. Aišku, mes vėlgi galima, yra daug diskutuojama apie prezidento Smetonos asmenybę tuo laiku, bet, sakykime, vat ką sako istorikas ir diplomatas ponas Eidintas. Mhm. Jisai, čia vat jo citatos, knygą parašė. Taip, ir apie Smetoną, ir romaną apie tuos laikus yra parašęs, kad jo nuomonė prezidentas Antanas Smetona yra nepakankamai įvertintas. Ir jau ponas Eidintas priskiria Antaną Smetoną prie keturių svarbiausių 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pradžios Lietuvos asmenybių. Ir jis įstato, prezidentą Antaną Smetoną įstato šalia Basanavičiaus, Vinco Kudirkos ir Mikalojaus Konstantino Čiurlionio. Ir, sakykime, istorikas jisai paneigė teiginį, kad karinį perversmą organizavo Smetona, aš jau tą minėjau, ir organizavo ir įvykdė karininkai, dėl ko tas perversmas buvo įvykdytas. Va čia esmė. Vienas klausytojas jau kalbėjo, kad Lenkai reikalavo atidaryti 40 naujų lenkiškų mokyklų. Lietuvių tautinę dalį, kuri kovojo už Lietuvos nepriklausomybę, išgazdino tos radikalios valdžios politikos permainos, bei su raudonomis vėliavomis, mitinguojantis, bei nelietuviškai kalbantis protestuotojai gatvėse. Mes dabar tą patį turim. Štai aš sakiau, kai skaičiau tą atsišaukimą, kad turim tą pačią situaciją. Pažiūrėkim, kas vyksta, kai vyksta Paleckio teismas. Ir kokios ten vėliavos kabo, ir kokia ta galba ten yra šnekama. Ne, užtenka, vat, pavyzdžiui, mes kaip su Balkum tada sulyginom. Taip. Aš surinkau medžiagą ir palyginau. Vat, pavyzdžiui, kai dalyvauja šitas nesimonko, bet ten to, kokio ten jaunimo sąjunga, to tolerantiško jaunimo sąjunga, kurią
finansuoja šitos, ne Klaros Cetkin, bet tos... Rozos Liuksemburg. Rozos Liuksemburg fondas. Čia, jo. Taip, Rozos Liuksemburg fondas, kuris visą tą komunizmą dabar pila. Per va šitą, tai mūsų ir gėjų, ir jie tada mitinguoja už gėjų teises, jie aktyvina tada tie patys veikėjai, tas mamas už, už ten, kur, kur tarp kito, Tapinas perdavė pinigus į, į tą pačią vietą, į kurią pinigus, nu, per antras rankas deda ir... Rozos Liuksemburg. Rozos Liuksemburg. Rozos Liuksemburg įpėdiniai, taip pavadinkime. Taip, tai va čia yra juokinga. Tai va, tai mes lygiai tą patį turim, mes, mes Rozos Liuksemburg jau čia finansuoja. Ir ten vaikšto ir žmonės kalba nesavais tekstais. Tai žiūrėkim toliau, kokie sutapimai. Ir gauna rūta. Beveik 1000 eurų. Stipendijas taip, taip. Mokytis už Rozos Liuksemburgo pinigus. Toliau, toliau cituoju ambasadorių Eidintą. Ką jisai sako, kad tautinę dalį, kuri kovo už Lietuvos nepriklausomį, išgazino tos radikalios valdžios politikos permainomis ir su raudomis vėliomis mitinguojant nelietuviškai kalbantis protestuotojai, prieš kuriuos valdžia nesėmė jokių priemonių. Ne tada, kai jie generolui Bulotai Laisvės alėjai numušė kepurę. Žiūrėt, tada nesėmė jokių priemonių. Nieko neprimena. Tačiau taiki tautiškų studentų demonstracija buvo išvaikyta raitosios policijos. Ką mes turim dabar? Nu, vienas prie vieno. Vienas prie vieno. Perversininkus rėmė ne tik tautininkai, bet ir krikdėmai, be kurių stiprios paramos perversimas nebūtų įvykęs. Ir toliau, vat, čia manau, kad ypatingai svarbi Eidinto nuomonė, kad jo nuomonė, čia vėl citata, tiksli. Smetonos tautiškas valdymas užaugino lietuvių tautai papildomas tuburkaulį. Čia jis taip vertina. Kuris jai labai pravertė per ateinančius 500 komunistinės okupacijos metų. Ir, sakykime, jisai toliau irgi vertina, kad Lietuva tapo lietuviška vakarų Europos valstybė, paneigiant polonofilų, germanofilų ir rusofilų teiginius, kad Lietuvai vienai tai padaryti neįmanoma. Tai va čia toks profesionalaus istoriko diplomato vertinimas apie prezidentą Antaną Smetoną ir apie 26 metų perversmą. Tai iš tikrųjų, vėlgi tas klausimas, yra dabar vyrų, nėra dabar vyrų Lietuvoje, situacija gatvėse labai panaši, kaip sakoma, tai čia vėlgi mes visi galim pagalvot, būtent prisimindami tą dieną, kuri buvo prieš 90, lygiai prieš 95 metus, savočiškas jubiliejus. Gruodžio 17 diena. Ir mano šiandien aš Facebook'o draugai, ten vienas kitas, kaip sakoma, irgi komentavo tos įvykius, tai vienas įdėjo tokį nuotrauką iš buvusios prezidentūros Kaune. Tai pro užrakintus vartelius nufotografuotas prezidento Smetono paminklas ir parašytas to vienas apsnigtas ir netgi varteliai užrakinti. Tai va tokia situacija. Mm. Taip, dar sykį noriu sugrįžti vieną žiūrovą. Labas vakaras. Sveiki. Mėlis draugai, viso mėnesio sunaudojau limitą. Aš galiu 2 mėnesius patylėsiu, neskambysiu, bet dabar aš labai atsargiai, kadangi bijau kokio neusirautam straipsnio. Ir dabar, kaži, nėra tokio sutapimo, nėra majoro Plechavičiaus kur nors. Na va, yra toksai rimtas klausimas. Taip. Yra toks nuomonė dal yra, nes aš visą laiką sakydavau, žinote, kur buvo Rusijai 70 metais, kur steigiama į Seimą, kur išvaikė jūrininkas, tai pažinojau tokį žmogų, tai kas nors nepatiktą būdavo, sakau, tu negali Seimą pavaikyti, žinote, buvo, tai aš sakydavau, visai jokelis buvo. O dabar pasirodo mum lietuviam, taigi Plechavičius, aš patėtų mano, nereikia šito nei to jūrininko. Taip, taip. Tai, buvo toks žmogus. Būtų labai neblogai, tiesa, aš bijau, čia netoli mūsų lietuviška bispieka netoli mano namų, tai pas jį gali pakalbėti, aš vis dėlto bijau, kad gali kaip jau va, ot, pakalbėti. Norit ir bijot, čia yra gali, toksai. Bijau, ne, kai žmogų daveda, tai nieko nebijai. Jo, nes man žodžiu tekdavo ir pulkininką pasiūst toliau, ir tą pulkininkį toliau pasiūst, tai tarybiniai žodžiu laikais, taip, tik tai Lietuvos žodžiu laikais, kaip sakoma, vien tik tai. Nu, ačiū jums už skambutį labai. Teismai, jo, jo, tiek daug, kad žmogų dar apie galima pakalbėti, aš taip pajokavau. Jo, mūsų dabar demokratija, kaip sakoma, bet vat, nu, vat to Plechavičiaus reiktų. O,
Taip, mes supratom jūsų mintį, nekalbėkit daugiau, prisikalbėsit iki baudžiamos bylos. Gal, pavyzdžiui, jau pagal mūsų leftistus jau negalima švesti šitos ar paminėti metinių. Mes nešvenčiam, mes prisiminėm tiesiog. Mes prisiminėm tos laikus. Ir jūs dar norėjot pasisakyti apie tai, kas Europoje? Aš norėjau pasisakyti iš tikrųjų apie tai, kas vyksta Europoje ir kas vyksta visam vakarų pasaulyje. Tame pačiame kontekste, kurie gali keisti istoriją. Ir tuo pačiu ten šiek tiek plačiau mes kalbėsim iš tikrųjų sekmadienį su Povilu Giliu, tam toje laidoje Kęstutis kalbina, bet sakykim, yra labai simptomatiškas dalykas, kad aš taip drįščiau pasakyti, nueina epocha, nes sakykime, dėl ko aš sauliaidžiu tą sakyti, tai yra paprastas dalykas. Šiais metais išėjo filmas apie Jamesą Bondą. Taip. Nelaikas mirti, no time to die. Ir kas įvyksta filmo gale? Džeimsas Bondas žūsta. Ir pasiaukoja dėl savo dukrų. Duai, spoileris, dieve, kas nematė. Taip, ir sakykime, ta prasme, jisai žūsta, nors personažas atsirado 53 metais Jano Flemingo romane. Kino filmai, visa Bondijada, 62 metais. Taip. Yra daugiau negu, prieš 60 metų praktiškai lygiai. Kiekvienais ten kas du, kas trys metai išeidavo naujas filmas. Vėlgi, sakykime, aš irgi bandžiau diskutuoti su savo draugais, tai vienas sako, tai palauk, tai gal Kraigas vaidinti nebenori tos rolės. Bet Kraigas tai nebenori, iš tikrųjų. A kiek, sakykime, iš kelių aktorių vaidino Jamesą Bondą? Šonas O'Conneris, Rodžeris Mūras. Aš net visų neprisiminsiu, tai tikrai netame problema. Bet aš manau, kad vis dėlto vakarų pasaulis, nes, sakykime, visi Bondijados filmai yra statyti Amerikos ir Jungtinės karalystės. Ir dar, sakykime, ten Kazino Royale, vienas kitas, kur dalyvavo ir kitos šalis. Tai aš taip įsivaizduoju, kad vakarų pasaulį tiesiog toks herojus tapo nebereikalingu. Nes mes vėlgi galim pažiūrėti irgi apie tokius simbolinius dalykus pašnekėti. Kas buvo Jamesas Bondas? Tai buvo tas žmogus, kuris tas herojus, kuris baltais marškiniais, kaklaraiščiu, pasitempęs su kostiumu, lipdavo sieno, muždavosi, darydavo ką nori. Ir kiekvienam filme jisai turėdavo jau taip irgi įėjo į madą sakyti Jameso Bondo mergina. Taip. Kuri irgi buvo gražuolė, pasitempus ir taip toliau ir taip toliau. Dabar jau tas tampa nebebandinga. Ir dėl ko aš paminėjau aprangą ir paskutinėme filme jau yra tokia scena, kur jisai tipo žvejoja, nors anksčiau sakau, ir sienom lipdavo ir ten, kad ką nori tą darydavo, jis būdavo su baltais maržiniais, kostiumu ir kaklaraiš. Jis ten pasirodo su plyšiais džinsais ir kažkokia purvina maikė. Šiek tiek ta maikė panaši, panaši iš tikrųjų mūsų premjerės apranga, bet ką jau padarysi. Tai ir čia galima išžiūrėti irgi paprastą dalyką, kad, sakykime, anksčiau herojus buvo pasitempęs, jo moteris buvo pasitempus, kvepėjo, blizgėjo ir tai buvo idealas. Dabar idealas tampa, jaunimo idealas tampa suplyšę nudėvėti rūbai. Ir tai irgi rodo kur link eina pasaulis. Ir, sakykime, dar keletas tokių simptomatiškų įvykių, kurie įvyko, sakykime, paskutiniais metais, dėl ko aš irgi drįstu pasakyti, kad nueina epocha. Mes turim pastatytą Holivudė filmą Ana Karenina. Mhm. Ana Karenina vaidina juodaodį aktorį. Vėlgi, Rusijoje tais laikais nebuvo juodaodį Ana Karenina, tiesiog fiziškai jinai negalėjo būti. Gerai, sakykime, taip toliau, kad čia lygybė, brolybė, ten teisės ir panašiai ir panašiai. Bet aš tik tai keliu tokį klausimą, vieną noriu iškelti. Atsivaizduojam, yra statomas filmas apie garsų į Nelsoną Mandelą. Biografinis. Mm. Ir Nelsoną Mandelą vaidina baltaodis, o jo prižiūrėtoriai pretorijos kalėjime. Jėdaudžiai. Ir, mišriai. Ir kokia būtų reakcija, sakykime, tų pačių Black Lives Matter ir visų kitų? Aš nemanau, kad nebūtų teigiama ir nemanau, kad pavyktų pasakyti, kad baltas aktorius talentingas ir jisai gali vaidinti Nelsoną Mandelą. Dėjau, kad būtumėm nesuprasti, stipriai nesuprasti. Aš tai sakyčiau, kad vienas dalykas jūs neteisus dėl Bondo mirties. Bondas ten miršta didvyriu ir pasiaukojusiu. Tai yra herojus, kuris dėl savo vertybių paukoja savo gyvybę. Tai tas užkakošėjimas jo iš tikrųjų yra ten visi verkia. Bet kad šita industrija nužudytų
tokius pinigus generuojantį herojų. Apie ką mes kalbam? Aš ne, netikiu. Ir kad bus kitas Jamesas Bondas, jau dabar yra kalbama. Jau taip, dabar yra paieškos. Bet ne Jamesas Bondas, bet agentas 007. Taip. Ir kas bet ten bus, atsiranda ir... juodaodė mergina, jau šitam filme taip, yra juodaodė mergina, bet, agentas bet, 007. Jo. Nu tai va, tai bet kur, bet tai, kur tas, tai nebandu, yra epochos pabaiga. Aš manau, kad jūs bereikalo esate tokie pesimistai ir kaip neplechavičiai. Nu, kai vyksta kažkokios perturbacijos, jos ir iškelia naujus herojus. Duok Dieve, kad tai būtų. Kad Šimonytė ir vat, į ją panašus beveidžiai, belyčiai, be idėjų, nesavarankiški, marionetiniai žmonės, tokie nu, pilki žmonės be idėjų, kad jie norėtų savo, tą Jamesą Bondą užmušti, tai yra herojų užmušti. Taip. Tai faktas, bet istorija visą laiką būdavo tokie atoslūgiai. Po didvyrių laikotarpio ateina tokių pilkų asmenybių laikas. Aš labai norėčiau būti neteisus, aš tvirai sakau. Bet tai, jeigu mes nieko nedarysim, tai Jamesas Bondas ir neatsikels. Ir Plechavičių mes tik minėsime ir gal mums jau uždrausim minėti, jeigu mes klausysim. Todėl, kad herojus, nu, Jamesas Bondas jam yra dzin. Jam pasako viršininkai, jam vienot, jisai žino, ką jisai daro. Taip. Ir kad jisai turi išgelbėti. Nukakošinti blogį ir išgelbėt merginą, taip, kuri taip kenčia ten. Tai vat, nu, viskas priklauso, viskas yra žmogaus rankose. Mums čia sako šitie leftistai, kad ne žmogaus rankose, bet iš tikrųjų viskas yra mūsų rankose. Ir mes gyvenam labai įdomiais laikais, kur viskas ypač priklauso nuo mūsų. Ane? Iš tikrųjų taip. Ir mes darom viską, visi kartu, čia OPTV, mes darome, kad na, ta tendencija nelaimėtų. Ir reikia turėti omeny, kad jie labai silpni. Labai. Ir mes irgi pirmadienį šnekėsim su Ligita Girskiene ir su daugiau Seimo žmonių apie jų pastangas, na, ištirti šitą visą reikalą. Pasižiūrėkit, kaip gėdingai jie susivienijo, kad jų paslaptėlės valdančioji dauguma dėl komisijos, dėl šitų Lietuvos geležinkelių. Tai jeigu mes turim laiko dar... Mes turim visą laiką, mes esam optimai. Galima apie Baltarusiją trumpai mes pasakyti. Mes galim transliacijos režisieriaus paklausti, ar jisai dar mus transliuos. Gali ir išjungt, kai išjungs, tai nebetransliuosim. Nes iš tikrųjų išsikalbėjom apie Kiniją galbūt, bet yra Baltarusija, aš paparašiau labai, labai trumpą tokią koncentruotą informaciją. Tai sakykim, vat taip, skandalas lygtai baigėsi, lygtai kažkas kaltas, kažkas nekaltas, kažkas nubaustas, tarp kitko labai įdomi irgi nuskambėjo, kad nu, Mantas Bartuška pažadėjo atsistatydinti. Kada? Mes turim du gerus pavyzdžius. Gabrielių Landsbergį ir Skuodį, kurie irgi ir parašė pareiškimus ir po to tuos pareiškimus atsiemė. Tai vat ką mano galva, reikėtų į kokius labai kelis paprastus klausimus atsakyti. JAF įvedė sankcijas, taip įvedė. Kokias? Ar jos galioja tranzitui per Lietuvą? Ne. Tai, nu, aš toliau sakau, jeigu galioja, tai klausimo kaip ir nebėra. Bet panašu, kad tranzitui per Lietuvą jos negalioja. Nu, tiesiog mes jų labai prašėm. Mes, tai aš turiu menį ten tuos veikėjus visus, Gabrielių ir kitus. Kad padarytų Lietuvai didžiulę žalą ir permestų estams. Ir negalvojam visiškai apie pasekmes. Kad tai kainuos, tai yra faktas. Ir jau tas faktas yra įrašytas į ateinančių metų biudžetą. Mhm. Sakykim, šį pirmadienį vyriausybė svarstė patikslintą sekančių metų biudžetą, už kurį buvo nubalsuota antradienį Seime. Tai kas buvo įrašyta pirmadienį vyriausybės posėdėje į patikslintą biudžeto projektą? Finansų ministerijai suteikiama teisė skolintis valstybės vardu, kai yra poreikis, nu ten daug išvardinta visokių dalykų, bet koks sakinys buvo įrašytas būtent pirmadienį? Šalies geležinkelio infrastruktūros išlaikymo išlaidoms atsiradusioms dėl sankcijų Baltarusijos Respublikai taikymo. Taip. Dabar dydis, ekonomistai prognozuoja, kad tiek uosto, Klaipėdos uosto, tiek Lietuvos geležinkelio apyvarta kris nuo 25 iki 30%. Tiesas, Marija. Taip, tai yra, nu, skaičiai tai yra baisus. Ir tada, kada Seimo pozicija pasiūlo sudaryti Seimo komisiją, kad išsiaiškinti, vat atsakyti tuos vat, nu, paprastus kelis klausimus. Atmetama. Atmetama ir taškas. Susubėga ir visi pabadu. Taip.
Bet, vat, tokia pikantiška naujiena. Ta rubrika pasivadinau lėtieji estai. Mhm. Baltarusų žurnalistas Tadeušas Giscanas, jeigu aš teisingai perskaičiau pavardę, savo Twitter paskyroje, ką jis rašo. Šiais metais, tai yra 21 metais, įslaptintų prekių, skliausdeliuose naftos chemijos produktų, kuriems taikomos Europos Sąjungos sankcijos, importas iš Baltarusijos į Estiją išaugo kiek kartų? 30 kartų. Nuo 13 milijonų eurų iki 410 milijonų eurų. O-o. Ir pasak žurnalisto, importą prižiūri Estijos valstybinė įmonė Oper Rail. Tai vat, vat lėtieji estai, jie kažkaip vat, nu, žiūri labai pragmatiškai tą reikalą. Ir aš visai ne, iš tikrųjų nebejoju, kad jeigu mes priimsim tokį sprendimą ir pradėsim taikyti tas sankcijas, kurios, nu, kurių iš dalies patys prisiprašėm, bet kurios nėra, nėra mūsų pareigojančios, nu, Latvija ir estai plos rankom. Taip. Plos rankom. Tai va, turėkite va visą tai mintyje, galvodami apie tai reikia Lietuvai Plechavičiaus. Ar nereikia. Ar nereikia. Šiandien ačiū jums visiems, kad nepjaustote ten galvų silkiam, o gal pjaustot silkiam galvas ir žiūrite. Ir netrukdo pasidėti kompiuterį priešais arba planšetę. Arba įsijungti per televizorių. OpTV, iš tikrųjų, vat jau mes artėjom. Mes jau būsim ištisus metus išbuvę, mes jau, mes gegužės mėnesį įsikūrę esam 20 metais, bet čia jau bus pilni metai mūsų. Nuo skambučio iki skambučio, labai, labai toksai jubilėjinis dalykas ir mes būsim su jumis kiekvieną dieną, bet ir per šventės būsim, ne, būsim kestutim. Kur mes dingsim? Gal mes, pavyzdžiui, pakviesim jūs į mūsų užstalę kokią nors irgi, Jėzus Marija, mes visko galim sugalvoti. Ir kartu pasitiksim tuos metus ir jums su artėjančiom šventėm ir būkite dosnus ir OpTV dosnus ir pasidalinkit šito įrašu ir rašykit komentarus, skambinkit, dalyvaukit. Čia mes esame savo erdvėje, kurią patys o niekieno paprašyti, niekieno įgalioti už valdiškus pinigus. Ne, mes čia viską pasidarėm patys ir dėl to mes esam labai šaunus. Ate, viso gero. Ačiū uždėmesi, mėly OpTV žiūrovai, saugokit save ir būkite sveiki. Gero savaitgalio jums. O mes transliuosim kiekvieną dieną. Kartą gyveno toks dėdulė. Beveik viskas, ką jis sakė apie save, buvo melas. Ir jeigu nebūtų buvę knygos, žmonės taip ir būtų likę apgauti. Dinastija – Landsbergių išgyvenimo istorija. Vėl prekyboje. Ieškok www.patogupirkt.lt arba OpTV.